O, tiesiog, kiek bent jau pisai trajekų vakar? Vakar nedaug, blėt. Dabar žaidėm ne prie balto, jūs tuose. Ajo. Susirinkom, kur laisvai aikštelė, patys tavo tris komandas. Pasisparinguot, žinai. Pasidaužyti. Šiaip ten taip sunkiau man. Ten tai kažkoks tinklas lievas, blėt. Būtent tinklas lievas. Tinklelis, toks, neišrenta karamulys greit dėl to. Žinai, trys prieš tris, turi įmeta kažkaip, tai tu giniesi, įmeta kiti taškus ir tu gali imt kamulį iškart išpasuoti staigiai, žinai, daryt ataką. O kai tinklelis lievas būna, tai kamulys lėčiau išrenta. Ir spėja tie grįžt gintis. Ir man kaip metikui, taip, man labai svarbu išsimes, ko greičiau, žinai, dėl to ten sunkiau. Supratau, kad derinį kažkokį reikia gal tai jūs daryti. Deriniai tik tai yra bailiams. Amerikiečiai žaidžia laisvai. Yeah. Mes jo dodžiai žaidžiam paprastai. Blė, mačiau vakar jokingą tą Brady Manningo fotiką, kur tiesiog kaip Benas atrodo. Blė, yeah, yeah, yeah. Kur kiek yra iš Beno? Tai Žalgiris pakomentavo ir metė irgi. Kiek yra tyra tų bičių panašių į Beno, kur yra nesavinė? Kiekvieną dieną panuoju pamatau, blė. Man senė, nepisant proto, man vienas žmogus taip parašo, sako, šiandien penkis kartus glauko, tai mačiau. Tada taip man reno, vienas rašo, senė, čia tu panevežyti. Ir kiekvieną dieną kažkokia tokia dalykai. Blė, tu būtų taip gero veido nusikaltimus daryti, žinai. Yeah, yeah. Tu galėtum pasislėpti, jau čia nuo iš dalies gero, iš kitas pusės mane kiek kartų yra taginė, kad aš ten dviratį nupiznau. Kad aš taip pat tik negalinę apogiau, nes saugos kamerą, aš ten tos lievos kokybės. Ir mane taginė žmonės, tu. Zau, tai Macijauskas visą laiką. Tai Macijauskas šūtus daro, nes. Blemba, jo, jo. Mačiau dabar kažkokį bičą, Sirija yra paieškamas Amerikoje labai daug metų. Bet jo nelabai randa, nes po įkėlio fotkės, tipo kažkokias jo, kuris jo fotkė, tipo. Ir kažkas rašo, blėt, čia 8% amerikiečių taip atrodo, tai parašo, tai va, nu, šit, kad jie nepagauna, tai lygiai tas pats ir tau veiktų. Nu, jo, yra tas lietuviškas išvaizdas, dar ūgis toks taip lietuviškas, sakyčiau, man 1,9 m. Jo. Tai va, blėt, ką Dovis gero? Sakai, užsipisės esi, ne? Jo, daug. Kas užpisės, sakyk vardą, pavardą. Jo, sakyk vardą. Sakyk, kas yra. Sakyk, blėt, man pasakiau. Iki kol nėra, tai tavo merga gali sakyti. Nu, negaliu sakyti. Bet ta žmogus žino. Tai jeigu žino, tai sakyk. Ką ta žmogus žino, kad esi užsipisės? Jo, jo, jo. Nu, jo, nu. Tu sakėjau? Jo. Jo, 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 atsiprašė, viskas gerai. Atsiprašė, atsiprašė. Viskas normaliai, viskas gerai. Būtų važiavę jau, blėt, gaudyt. Gerai, kad nėra. Jo, karačia, blė, gaila, nebūsiu ten, bet atvarys kažkoks, bus turnyras. Kaip buvo su Peytonu. Ai, žiūrėjau, man irgi, kvietė man irgi. Gaila, nebūsiu, taip, na, na, būčiau ten ir irgi padėjęs, nes buvo efektyvai. Slėti geri Peytonas Hall of Fame'as NBA ir tu metai tą jakus ir žiūri, kaip tu žaidė, kas čia per simuliaciją. Ir taip pat tiesiog atvarėm, tada, kaip ik mums Vaitekūnų, mes Vaitekūnų buvom, susitikom ten food court'e, taip, prie Basanavičiaus gatvės, ten pavalgėm kažką ir sako, rašo, žinote, atvažiuos dabar, geri Peytonas jums įteikti kvietimus. Jis iš busiukų išlipo geri Peytonas, taip pat taip rankas spaudžia, hey, see you, man. Nors ir Lee Jeans triukio buvo, taip kažką jis seno, oh, Lee Jeans. What the fuck, aš čia dar vyksta, blė. Blė, maldės buvo jisai, ne, kad simu. Peytonas? Jo, jo, maldės. Iškėtas, taip aš. O tu, Markai, ką gero? Kaip tu gyveni? Stand-up'inė daug. Jo, pasirodymai vyksta, bilė, taigi visą laiką yra nuorodoje pačioj, reikti, jeigu jim įdomu. Buvau pas kinius terapeutą, Neilį, duovė draugėlį, padarė man suks. Kietas Neilis, geras. Jo, pažiūrėjo, viską parodė pratymus. Ką pasakė? Nu, tai mano kelienas, kryžinius raištis nuplyšęs. Tai čia dėl to ar varėjai? Nu, jo, pasakytų pratymus, kaip stiprin, žinai, pažiūrėtų, tipo, ant kiek tas kelienas, tipo, disbalansuoja ir panašiai, tai, sakė, visai pofik, viskas normaliai. Dilbius pažiūrėjo mane, sakė, labai stipri raumenis stempė, tai masažą nait, sportinį, dilbius. Žodžiu, blėti. Kaip pasisukė, taip 7 eurų, blėt. Kaip žingsnį pat, blėt, tai 7 eurų. Dirbam, tai ten, blėt, tai kūrų. Tavęs kemino, tavęs kemino, nieko nereikia. Iš tavęs 7 eurų paėmą, mes dabar į kelionę varysim. Iš tavo pinigų praktiškai gersim. Kur pala varysti, į Kretą? Jo, į Kretą varysim. Da, jeigu kas žino gerų Kretų klubų, ar be šiur gero šmakalą paimti, parašykit, dovi. Su panam varysim, tai galima rašyti, jo. Tai gali nerašyti. Ne, tai Laura užmigdysi, tai galės varyti. Kai vaiką tiesiog tai užmigdai. Palaukim, kol užmigdys. Mes balkonį darau, tai sižersim, biškį, tu mėgok, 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 mėgok. Le, mano mama taip buvo, kažkada man padarės, aš neatsimenu šitą, bet man pasako, kad tai kai buvo, nu kiek, 2 man, tokie 3 metai buvo. Čia žiūrėt neatsimeni, blė. Žiūrį, norėjau varyti ūsint, kročio, bet tai nu man nebuvo kam pažiūrėti. Tai tiesiog užmygdė man ir tipo išvalė miestą. Sako, man, aš neatsimenu, blė, praeitą savaitgalį neatsimenu, kad 3 metų užmygdė man miestą. Bet sakė, mama grįžo, kad po 3 valandų. Vis dar mėgoj? Ne, sakė, buvau tiesiog visas chatų šviesas įsijungęs, sėdėjau tėliką žiūrėjau. Bet aukščias, kai nepanikavau, tai aukščias. Jo, ramiausia, sakė, visoj chatų įsijungiu šviesas, tada tėliką įsijungiu, sakė, sėdžiu žiūriu. Blėvės, tai bukštai esam, taip išvarę, blėt, su tėvais, taip,
trumpam tėvai išvarė į svečius, taip, ar aš kėmė buvau ir žiūriu, jie varo, sako, ten mes varom, aš noriu varyti, taip, ir aš, nu, okei, varom, taip, man brolis irgi kėmė buvo, ir jo neprigavo, taip, ir jisai liko kėmė, žinai, taip. Vienas kėmė. Jo, nu, taip, liko kėmė, ir mes kažkaip užsibuvom ten, taip, nu, vasaras buvo vakaras, taip, iki, tai, dar ne iki tamsos gal, bet jau taip link to. Ir grįžtam, tipo, ir kiemas tu šešinai nėra, tipo, jokių vaikų, tipo, tėvai galvoja, what the fuck, žinai. Ir buvo paskai minus, sakė, brolis grįžo, tipo, daužo durys, niekas netidaro, what the fuck, jau mes niekas namo neįleidžia, žinai, nes raktų neturėjo dar, mes ten tokie vaikai buvo. Ir paskai minus sėdėjo, tipo, kaimynė išgirdo, žinai, priėmė pas savę. Bet tai čia nėra, va, gerai, kad vienas papasakos šitą istoriją, tai netrodė, mano mama bloga. Tai o kas čia blogas, aš nemanau. Nes, pavyzdžiui, mano ir šis mamai buvo, kad su patį ir sesė važiavo į Kroatiją ar kažkur, tipo, Ir pakeliui ten mamos pati apsipyko, kročiai, nes išneka, tipo, mama ten bukingė sėdė, ieško, kročiai, kur hatą paim, kur ten jiem reikės jau stoti, ten važiuojant tą Kroatiją. Sustojo degaliniai, kročiai, ten kažką dar apsižodžiavo su to pati, tipo, ten patys pila kūro, mama ten bukingė sėdė, ieško, tipo, tos hatos. O sesė, kad 10-11 metų buvo, kročiai, iš tūlikai išėjo nepasakius, tipo. Taip pat jis užsipylė kūro, kročiai, sumokėjo kortelį, pisbys iššokai mašinai išvažiavo, kročiai, žinai, jie važiuoja toliau, nes išneka, patys žiūri kelią mamą į telefoną. Skubėjau, kad po 20 minučių skambutį, mama, gal aš nežinau, numerio, sako, jūsų dukra, sako, degaliniai. Mamo sako, o mano mama sako, užuoši, blėt, šis kelias, ką jūs čia svaitas, kad mano dukra su mani mašinui, blėt, sako, pasižiūrėkit, blėt, jis visko, eik, tu, mamo, sesės nėra, gročiai. Sesė kažkur degaliniai, ten Slovakijai, Slovenijai, bibi, žino, aš kur nors paliko. Gerai, gerai, kad numerį, tai va, prisiminė. Ir rusiškai pasakė, numerį, Nikita, tai pasesė. Eik, tai gerai. Nes jie tuo metu eidavo pasaulyje, gyvendavo, kitipo, kuri rusą kalbė, buvo ir buvo primokinusi, tipo, tos rusų kalbos, tipo. Jo. Tai ką, 2-3 metus, tipo, degalinės esi būtų labiausiai traumatizing vieta, tipo, žinai, kur, tipo, jis įkybūt, blės, įdėtų, nieko šmarsas nelipdavo, tipo. Bet, pavau, maža, vaikas. Čia ne Akropolį, žinai, pasimest, čia. Nu, blės, užsitimo šaly, blės, tipo, eina, na. Kosmose. Bet čia, matai, čia, tipo, nėra tai tiesiog iš blogumo, žinai, padaryti šitą dalyką. Ne, nu, čia tiesiog sukrenta, jo, tai mano mama, tai rūpestinga mama tiesiog, kad. Jo, tai faktas, tai čia. Labiau rūpino savo reikalai su ne vaikais ir tiek. Kas irgi yra normalu, blėt, kaip turi patokį rūpinęs, per daug vaikais išauga, blėt, nu, mičiukai. Nu, tikrai. Reikia savo rankiškai. Ir arba negalim prirengti vaikų labai, nes jeigu prirengi... Pizda, na, aš negaliu žiūrėti, bet tai žmonės ir patys persirengia, jau mes čia kalbėjom, ne, taip, bet kai vas vaikus prirengia, absurdas, blėt. Jo, tai mano įbrolis pastojo, vaikystris sirdavo, blėt, nes laikos šlapės būdos prakitais, blėt, mama Kygužės vidurį. Minus vienas, na, taip, ir jau pisa, taip, kombinzoną, arba ten plus penki, nes turi naują, žinai. O kombinzonas šiaip yra, kad šilčiausia, ne rūbės, rūbos šilčiausia. Nu, tai jo, jis vientisas, žinai, taip, jis toks nepralaidus jaučiu. Tai, nu, blėt, man tai, taip, aš kartais žiūriu tos sušutusius vaikus absurdos, taip, prirengia, tu realiai eini tau karštą. Ir plus tai vaikai, tai, žinai, dažniausiai vis tiek judrus. Jie juda visur, bėga kažkur eina, taip, tai sukaista. Čia blogai yra labai, taip, kaip per. Yeah. Šiaip taip bijo, kad nesušaltų, kad tiesiog užkaitina jos. Plėt, dar niekas netikėjo, mačiau tik tokią mane debilų išvadino, kaip papasakojo, mano brolis pas Madoną buvo hatui, tipo. Plėt, mane realiai Petru laiko, žinau, kad mane zaibal, man tipo realiai, ir tipo, ir užsa, nes aš žinau, kad čia tiesa. Bet ten kalbėjo, kaip melas, tipo, plėt, man ir bet čia, plėt, visiškai, čia procentinė tiesa gročia, ir mane tiesiog, plėt, aš jau, tipo, nebeturiu kredibilitį visiškai, dabar, aš manau, jis istorijas, na, tai dabar, jeigu aš Petras, mačiau žudiką, mačiau žudiką, Norfą, vilka, viškai, ten sąrašas ilgas. Statas tas geras video. Žiūrėjai, mane tiesiai, jie įsivartojo. Vilkaviškio nors žudikas. Bet... Ir Markas dabar naujas Petras. Kokia šiandien pis istorija. Lėt, seniai, aš ne, aš dabar viskas... Kad su nublogui, kas sako suko tavo draugelis. Lėt, esmė tame, kad aš dabar realiai kokią istoriją pasakos, jūs turės tiesiog būti su nenuginčiamais įrodymais. Lėt, fotkės, video turės būti, lai, žinau, tas žmogus su laikrašiu nusifotkinęs prie kameros, lėt, tikrai egzistavo. Taip, aš buvau Madonas Hatoj. Sveiki, aš Marko pusbrolis, čia yra dokumentai. Kurie patvirtina. Kažkur yra video, man rodys, yra išsaugęs, blėt, paprašyti, kad atsijūsiu per kurį podcastą, blėt, parodys. Aš jau mastu, kad man reikės daryti atskirą savo vieno žmogaus podcastą, vieną seriją, kur aš tiesiog visus savo istorijas pagrindžiu, tipo, blėt, įrodymus. Ne, davai, reikia padaryti teismą, Marko. Taip, apsirinksim, tipo, liudininkus. Bus teisėjas, tipo, ir Markas pasako savo istoriją. Tada bus, tipo, tie... Kas prokuroras bus? Kas kaltins melų, tai kažkas, kas tik tokia, aš ne komentarus, bet jeigu tokie kėti, tai rodė tokio teisme. Jeigu paimsim tą auditoriją, publiką, blėt, kokie, tie, kas už Vėgėlę balsavo, tai pohus tiek nieko netikėsi, blėt.
blėdžiai. Padarom teismą. Nesvarbu, kiek įrodymų turės vis tiek. Ne, pofik, net tai bus visokių liudininkų. Liudininkų surinksim, taip, iš komedį pasaulio, iš ten, va, kažkokius tokius atviešus, nes jau bus liudininkai, 12 žmonių. Ir da, bus, tada tu būsi tas, kuris taip atsako. Kur turėsi apsiginti savo istoriją. Tu bus ir tavo advokatas bus, ir tada bus ties, kas kaltina, tai prokuroras kaltins tave, kad tu melavai tą istoriją. Ir tu teiksi įrodymus, taip, ir jūs taip, bus kaip Amerikos, anglosaksiškas teisinis procesas, ne kaip Lietuvoje vyksta, kur jau taip, prieš teismą visi mato vieni kitų įrodymus, o tu bus taip, kaip Amerikoje, Anglijoje, kai tu teismo metu turi pateikti įrodymus. Tai tu tik teismo metu parodysi tą video, taip, ar turės gynybą kažkaip jį nuneikti, taip, arba tavęs klausinės klausimas. Lietuvos advokatas galėtų būti. Vėgelė jaučiu. Vėgelė. Jeigu nori geriausia, tai... Ne, vėgelė kaltins, kad pisa protą, Marka. Blėt, jo. Ne, tai nežinau, tu gali sakyti visą laiką, aš būsiu pats savo advokatas, man nereikia gynybą. Aš tiksliai, vėgelė. Aš nekaltas. Jeigu teisybė egzistuoja, manęs nenuteis nieko. Ble, bet kaip taip aš tas neveikia dalykas teisiniai sistemai. Jo. Realiai teisiniai sistemai poch, ar tu padarai nusikaltimą, ar nepadarai. Taip asmė, kaip tu įrodysi. Kaip išsivartysi. Jo, ja. Aš jau kosmos. Iš vienos pusės žiauru, iš kitos pusės, tai žinai, baros, kad nu, neapčiopiama labai ta tiesa. Nes, nu jo, nu, kažkas turi būti žaidimo taisyklės ir tiek, o jau kaip tu žaidi tą žaidimą. Kiek žinai? Ten visas Netflix'as ant to laikas, kad ten taip, nusikaltimai, kurių žmonės taip, nepadarė, bet sėdo už tai kalėjimą, taip pat to tokius žiūri. Mm. Ir šiaip, nu, kai būna Netflix'as pas, kaip parodo, ten blėt, tipo, dokumentikas kokias, kur tau rodo 5 serijas, kad tas žmogus yra kaltas ir tu būni įstikinę 100% ir pasinį epizodą pasirodo, kaip šiais, tipo, kitas žmogus ten kaltas yra, žinai, kur tau jau būna įtikinę per tas epizodus. Yeah. Nu, bet čia jau kiškis. Ir tada parodo, kaip realiai lengva, tipo, įtikinti tave, žinai. Ja, bet čia biškai iš kitos pusės yra, dėl to, kad tenais tiesiog, jeigu tai vaidy žinai, yra taip, tiesiog yra scenarijus, žinai, ir tu vis tavo tikslas būna tiesiog rodyti žmonėms tai, kad jisai kaltas, žinai. Tai tu rodai, o galia tiesiog susukyti viską, tai čia, nu, iš kitos pusės tiesiog pradėjo daryti. Realybėje biškai kitaip, rečiau tai būna, bet būna irgi. Mano vienas giminėje. Sakau, aš pasakau tą istoriją tada, kai su kolonėlė buvo. Žiauru, o ten realiai yra mano lifetime, taip, tikrai taip, Netflix istorija, kai Olandijai su kolonėlė, kai Lukašas, Lenkas, toks buvo Lukašas, taip, aš pasakas, esu podcast'e vienam iš pirmųjų, bet nu, galiu dar kartą papasakoti. Doj. Taip, buvo Lukaš toksai, jisai, nu, Lenkas, bet toksai, taip pačioj Olandijos hatoj, kur pasakau praeitą podcast'ą, jisai Lenkas ir jis toks, nu, nenoriu sakyti, bet ne viso proto, man rodos, buvo toks, nu, šiek tiek keista, žinai, buvo ir jo ten labai rūpinos, kad Lenkai ir aš tuo gerai sutariau, tada buvo tas laikas, kai kovojo. Tasai McGregoras prieš Floydą Mayweatherį. Tai turėjo kautis greitų metų, tai aš jį sakydavo, oi, Lukas McGregor, taip, ir jis man sakydavo, taip, Ben Mayweather. mes vienas kitą tai vadinam, dar yra fotka, kur mes taip vienas per kitą stovim, galėsiu surasti. Ir jisai toksai, nu, buvo bičiukas, jis nei angliškai, nei rusiškai nemokėjo, nes ten arba angliškai, arba rusiškai bendraudavom, su vieni su kitais, ten su latviais, ten kažkas rusiškai, su lenkais, ten irgi, kas, lenkai nelabai rusiškai, bet tai labiau angliškai. Ir buvo tokio latvio, tokio Dimos, išleistuvės. Ir jisai taip pat turėjo kolonkę, džibėlą tokį didelį, už 300 eurų, nu tokio va, didžio, žinai, kolonkę. Ir jisai taip pat ten, tą kolonkę vis laik leisdavo muzoną, ten visą hatą klausydomės muzoną per tą kolonkę. Ir buvo ten jo išleistuvės, jis važiavo atgal į Rygą, namo. Ir ten jie geria, ir tas Lukašas trynėse vis laik aplinkų, žinai. Ir jisai ne jis ten susikalbos kažko, nei ką, bet taip visais buvo ten geria, rūkė dūmus, ten visai, žinai, tusina, taip irgi. Ir tada ryte atsikėlus, taip pat tas jau Dima, taip jam buvo ten skrydis kažkada ten dieną, tai jis išvarė anksti ir taip pasakė kitam Latvijui, kad jo kolonkė nupiso kažkas, taip, kad pavogė jo kolonkė už 300 eurų. Ir sako, jaučiu taip pat tas Lukašas, žinai. Nes mačiausiai kalbėjo. Nes jisai, nu, švis nekalba, taip, jisai ten kažką, taip, ten gestai, žinai, su visai susibendrauja, bet ne, taip, nekalba. Ne, ja, čia būtų kančia, aš tiek norėčiau jūs pasakot žmonėm ir negali, blėt, ir gėlės, ir rūkės, blėt. Tau čia pizda. Tau pizda būtų. Tau pizda tikrai būtų. Ir tada, taip, nu, aišku, jį apkaltino. Kažkas jau tada vienas lietuvis, man rodos, dar ten neva matė jį ryte, kaip jis nešęs tą kolonkę kažkur jau, toks bazaras, ir ten visi tada, taip, tu čia pizda, čia reikia iš to lenko. Ką čia, žinai, visiems taip labiau panikė, ne kad tą kolonkę nupizino to Latvijo, kad čia šiaip vagys yra, žinai, reikia taip pat ten, nu, bendra hata, taip, tu palieki daiktų savo realiai kambariuose, ten, reiškias gali vokt, žinai, iš tavęs, žinai, ir visi peršykia, kad ten iš jų vokt. Kas irgi normalu yra, šūdas, taip, būtų turėt vagį kažkur ten, tikrai nemažoje bendruomenė, ten 30 žmonių beveik. Ir aš, o man kažkaip, blėt, taip, aš, nu, taip, man keista buvo, žinai, taip, nes aš su to Lukašu bendrauju, toks nepiktybinis, aš su kitais lenkais, va, tas Rafalas, kur pasako, fulės huliganas, kur mano draugelis buvo, aš su juo, taip, kalbu, sako, nieko jis sako, nevogė, sako, čia nesąmonė, tada ten lietuviai pradėjo aiškintis,
sako, davai duok babkės ten, tipo, jam, tai jie važiavo ten, tai nevai iki bankomato, tai panuvarė ten, tada tai lenkai pakvietė, spintos atvarė lenkai, kiti, tipo, ginto Lukašo, tipo, sako, piskit iš šiandien, ach, jūs, tipo, nieko, mes jums neduosim, žinai. Ir galiausiai, tipo, nedavė tų babkių, ten kipišas kažkoks, ir atvarė toks kitas lietuvis, ir jisai ten buvo iš, mes po to suvedėm, kad tiesiog mes iš abu, iš Antakalnio esam, mes vienas kitą matys, jis vyresnė šiek tiek. Ir mes pradėjom kalbėtis ir sako, blet, sako, aš tas Lukašas, sako, yra mano, tipo, nes va tas kitas lietuvis lenkiškai kalba ir su to Lukašu bendravo. Sako, jis tai čia mano, tipo, žmogus, tipo, aš su juo ten bendrauju, dirbu, sako, man rodos, kad tas gal dūmus kokius mėtydavo ten jam ar kažką, tipo, nes jie ten pardavinėdavo ar draksus tose chatose. Taip, tai man rodos, kad tas lietuvis buvo įdarbinęs, tą Lukašą, taip, bet aš šito nežinau, taip, neišsiaiškinau iki galo, taip, bet sako, čia kažkai nesąmonė ir galiausiai, taip, ten per kelias dienas mes išrišom, taip, nes buvo palikęs čekį, tas Dima Latvis, palikęs čekį, nufotkinęs čekį, kiek kainavo kolonkė ir mes pamatėm, kad ten yra, taip, su tokiu, nu, kur sus... kur būna suspausta to, taip, šūdų, taip, ant popieriaus lapo ir tokius duoda, taip, kai tu darai gražinimą. Ir esmė, kad taip, po to išrišom, jau 100% ištikinom, kad taip, Latvijos padarė gražinimą kolonkės. Taip, jis ją prieš išvažiuodamas gražino kolonkę. Taip, ir pasakė, kad nupiso jam, taip, ir Lenką apkaltino tiesiog. Ką, kad jau dar šaibus? Jo, kad dvigubai šaibų pasimtų. Pasėmė atgal iš kolonkės, už babkės ir už kolonkę, nes ten Olandijoje lengvai. Nu, šiaip visur gražino tas babkės. Jam ten gražino babkės, taip, ir jis dar norėjo iš jo dvigubai pakelt per draugelį. Kur tikiuos, kad myrės yra. Mes prispaudėm. Prispaudėm tas Latvius, taip, bet. Jo, taip, žiauriai, taip, lievai padarė, taip, what the fuck, taip, Lenką vargšą apkaltino, taip, normalus tas, taip, bičiukas, taip, keistesnis, akvalitesnis, bet visiškai normalus, blėt. Tai va čia mano taip, gyvenimo istorija, kai taip, nu, realiai visi faktai tikrai nu, buvo atmosfera tokia, kur man pačiam buvo sunku, aš net negaliu sakyti, aš net neginiau to Lenko, aš tiesiog sakiau, nu, sakau huizna, tai jo, sakau, ką čia suprasti, kur čia visi pripisė, žinai, taip, kažką taip, čia aiškina, sakau, čia neaišku, žinai. Bet tai ta Latvija žinojo, kad visi iš tavarkė? Tas kitas Latvijas, jo, vienas kitas buvo. Vienas žinojo. Vienas žinojo, jo. Nu, jisai taip ir iki galo beveik neprisipažino, kad žinojo, bet jau po to, nu, tiesiog matėm, kad atsipinėjau, tipo, nieks buvo nebekalbėjo apie kas babkės, tipo, jau biškai nuleido akis, tiesiog, žinai, kaip pasakėm šitą. Ir tada Lukašas buvo išteisintas, na. Le. Lukaš McGregor. Mano giminiai yra sėdėjęs kalėjime Lietuvoje dėl to, kad irgi buvo panašus tiesiog į bičą. Kito tipo. Nes tais laikais būdavo, žinai. Bet jaučiu, kur sėdėjo, vis tiek nebuvo, kad šventasis buvo. Ką? Nebuvo šventasis. Neabejoju, ar dovis, jeigu kažkas dovi panašu, ten kažką padarytų, tai ar dovi pasadintų. Nepasadintų, ble. Nepasadintų. Ble, bet čia ne 90-ais laukyti. Jo, bet still, taip, nu, tu turi vis tiek turėti kažkokią istoriją ten, ar kažką. Ar kažkokį... Ne, tai tas ten, taip, būdavo, jo, jis ten prie tėvuko mano, taip, ten visų varkių. Bet, va. Bet, ne, nu, bet jis, taip, jis geriausias iš visų buvo, jis paprasčiausias buvo, tiesiog tais laikais būdavo, taip, taip, žinai, kad jeigu... Kažkokia grupuotė padaro nusikaltimą ir yra kažkoks panašus žmogus, bičas, kurį galim pritemti, taip pat, tai su pačiais pareigūnais ten jie susitarė, sumoka šaibas, pritempė, žinai, nes pareigūnai irgi tingėdavo. Gal vis laikys pareigūnai nebūdo, mėntai būdo, tai musarai. Tai tada, tipo, nu, tais laikys. Mėntas musarui geriausias komplimentas. Tada, žinai, atpirkimo aš surasdavo, tipo, pasodindavom ir viskas rami galvo, žinai, yra, tipo, nes, ten, bylose parašyta. Tais laikais reikėjo taip daryti, tipo, tiesiog reikėjo kažkaip visus susodinto, dar net nebuvo sistemų normalių, tipo, ten reikėjo daug ką pasodinti. Ten, tipo, taip veikia dalykas. Ten, jeigu nebūtų taip darę policija, tipo, kaip jie darė tada, tipo, mes dabar čia gyventume Gruzijoje, blė. Geriausiu atveju. Kas irgi vyksta dabar, ten mene maištai visokie, tipo dėl to. Tai jo, būtent, nes jie nepadarė to, ką mes padarėm tada, 90-aisiais, žinai. Tai pirmiausia, buvo visus banditus susodinti, o po to čia naisi visus dalykus. Tie banditai lygiai dabar toliau ir kelia disbalansą, ne visai, blėt, šaly. Tai ten oligarchinė valstybė, nu kaip ir Ukraina, lygiai tokia pat oligarchinė, iš esmės, jinai yra. Taip ir, bet jie dabar jau nori žiūrėti tą Europos pusę ir yra tikrai nemaža dalis tiek Ukrainos, tiek va, tos pačios, ne Gruzijos, o Sakartvelo. Irgi yra nemaža dalis, kurie jau nori būti Europoje, bet labai tam priešinasi kitos jėgos, žinai, kurios gerai gyvena ten ir kurios realiai, ir čia, ką mes turim tokių, tai jau čia yra ten LFF visi ten tie, ne? Visi tie pikti dėdės ten, kur sėdė. Fulės? Bet, nu, aš ten negali sakyti, nesakyk taip, sakyk galimai. Ne, sakyk galimai, bet man tai nepatinka ten tas vaibas aplink viską, kas su Lietuvos futbolu susiję, aš savo akim mačiau. Tai aš, tipo, faktas, nu, tai aš remiuosi tik tuom, ką Malinauskas yra parodęs. Aš tik niek žinau. Jo, aš tik tais faktas remiuosi, kur yra Malinausko video, taip. Tai panašiausia, kad tipo temo veikia tipo tokiu mažu lygiu, tipo kaip veikia jaučiu Sakartvelio kokiam tipo. Bet čia ne, tai taip ir daugiau kur Lietuvoje yra, tai taip tai negalvo, kad čia viskas pas mus tobula, bet pas mus faktas, kad iš posovietinių visų respublikų, tai ten Lietuvoje, Estijoje ir Latvijoje geriausiai veikia demokratija. Iš visų. Dėl to, kad dažnai, va, žinai, lygini Lietuvą
ir ten sako, blečia, mes šūdas Lietuva, va čia Danijoje taip ar taip, ar Vokietijoje taip ar taip, Šveicarijoje taip ar taip, nu tai blet, nu tai kur va, ką tu čia lygini, žinai. Dabar lygink LKL krepšininkus, lygink su NBA krepšininkus. Nu. Tai aišku, taip, kad už nesąmonę bus. Tai tu lygink su to, kokia pagal istoriją, žinai, mes turim lyginti su posovietiniam respublikom tom visam, kurios susikūrė ir kaip pasilyginti, tai supranti, kad mes šokoladė gyvenam, tai kosmosą, taip, ką mes padarėm. Visi, jeigu jūs vėlėtė patenkinti. Nu, ne visi, kiek ten yra kažkiek, ne visai visi. Nu, jau, tu minėjo, bet, tai, bet taip, o tai ką turi tą valdžią padaryti, kad, pavyzdžiui, žmogus būtų patenkintas? Yra bent vienas šalis, kur realiai nuošižiai, blė, didžioji dalis šalies yra patenkintas savo valdžią, taip. Manau, kad Skandinavai arčiausiai tų visų dalykų, bet dabar jau nebe, blė, taip, aš švedams net pizda dabar. Yeah. Nu, tų visų migrantų, blė. Ten jiems žopa, sen, ten jiems dabar tipo, ten nacijai gimsta Švedijoje. Taip, nežinai, tipo, vienas kraštutinumas kitą iššaukia. Dabar jau ten Švedijoje, wow. Ten, tipo, kas vyksta su tais visais atvykusiais, žinai, visais iš musulmoniškų šalių, tai ten kosmosas. Man vienas Norvegas yra draugelis mūsų su Hitma. Taip, tai ten Hitmos kursiokas buvo ir kažkaip labai su jo bendravais kartais atskrenta. Ten mes buvom pasi Norvegijai. Tai kalbėjom, tai sako, tipo, Švedijoje per metus būna 6 granatų atakos. Ir, tipo, čia net nėra šiaip sprogimų, tipo, nes sprogimo atskira statistika, bet būtent granatų atakos. Sako, kaip, tipo, skandinaviška valstybė, nu, iki tokio lygio. Arba kad Malmiai, tipo, išprivartautam, nu, moteriai išprivartautai, būti didesnė tikimybė yra 50 kartų negu Vilniui. jo, Malmiai ten, tipo, visai vienas pavojingiausių miestų Europoje, tipo. Taip, Malmė, dabar pagal visą statistiką, ten sako, ten tos gaujos, ten tų visų arabų, ten jos kaunas tarpusavį, nu, šiaip žiaurų, taip iš tikrųjų. Kur dabar saugiausia Europa? Yra klešas. Ką? Kur dabar saugus? Kaune, blė. Šiaip tai Vilnius. Šiaip labai Reali, Kaune, šiaip, jau, galvoju, kad Vilnius žiauriai saugus. Vilnius saugus. Ne, saugiausia Varšuva. Taip, nu, Lenkia saugiausia yra, reikia pripažinti. A, jo, ten vaikai išinimu, nėra nusikaltimu. Ten nieko, jo, ten taip ramo, mes su Skisliaku, kai buvom čia užpratas Velykas Lenkijai, Varšuvą traukiniu varėm. Ten, ten aš niekur taip saugiai nesijaučiu, aš realiai net visiškai taip. Ten vaikšto, tie patruliuoja policininkai, visi žmonės tvarkingai ten, okei, ten vieną benamį pamatysi ir tai mes matėm kažkokį iškart prie jo policiją, tikrino dokumentus, jį užkalbino, kažką žiūrėjo, viskas. Taip, nu, kosmosas. Ir kai tu pabūni, tada tu pabaigsiu, pabūni kokiam ten Londone, žinai, bileškas vyksta, taip, visi kažką, bet ką daro, taip, nieks neįmanoma kontroliuoti, ten toks srautas ir kiekis. Lejo. Mano draugelis pasakė, kiek Lenkija yra saugų, net per daug saugų. Buvo nuvaręs į Varšuvą ir jie varė tenais haikinti Zakopanę ir tipo, prieš dar nuvarydami į kalnus sustojo Varšuvai tipo, pagerti. Ir pagerė ir jau baiginėjęs vakaras ir sako, davai dar tipo, nuvarom iki stribario po vieną drinksą. Jie nuvarė iki to stribario, mėgina eiti ten kažką grūdasi prie eilės, jų neįleidžia. Jie grįžta parūkyti ir prieina prie jų kažkoks bičelis, paprastai apsirengęs. Ir sako, praeikit iki manęs, sako, čia, tipo... Aš turiu namie stribarį. sako, nežymėtas, sako, aš esu pareigūnas, sako, nežymėtas, sako, žiūriu, čia, tipo, ar nėra jokių draksų, nieko, sako, praeikit, pasitikrinsim kišenę, žinai. Ir sako, na, sako, nieko aš neįsis, nu, prie to jis prieina, bičias tiesiog kažkoks surenda. Nieko neparodė, niekas, niekur tu neįni, žinai. Ir jis ten toliau, žinai, jau agresyviau, žinai, jos tempė, jie, na, kaip visą per rankas ir pradėjo bėgti, žinai, bėga. Vienas draugelis pabėgo, kitą čiupo, žinai. Tai tas pato grįžo ir pasirodo, kad ten rimtai mėntų mašiną sudinasi ir daro kratą. Eik, tu man. Va tai. Ir patikrino, tipo? Jo, iš tikrųjų. Bet nieko neturėjo. Nieko neturėjo, bet žinai, nu, tipo, tiek jau yra. Ble, jo, biškų čia gal. Lenkia ant tiek saugų, kad jis be prezervatyvų galime. Pistis, taip. Bėk, kitą pareigūną, aš tavį ištraukiu. Don't push to harm, man. Ei, it's time, raidė. Kročia. Safety first. Nežvengiu, prižinės, irgi vakar rodė statistiką. Šokiruojantį statistiką. Kad daugiau negu 5% muzikos festivalių dalyvių vartojo narkotikus Lietuvoje. Aš sakyčiau, kad tik tiek, ble. Ir jokingiausia, man ties irgi kalbino tos lietuvius, tipo, žinai, vat. Tai viena panikė buvo visiškai tiesiog... Apsirūkius tam. Ne, buvo visiška, nu, blėt, kazioliu. Tipo, aš esu girdėjus, mano draugai būna eina klubose girdė, kad ten kalba apie tos ratus, kad tie žandikuliai tie nevaikštų. Taip, mane išskundė su petardom, blėt, kur va penktoje klasėje.
kad aš pardavinėjau glasakams. Stumdai petardas? Aišku, jūs nestumdėjau. Petardas, aš ten iš pirotechnikas nuvažiant buvau. Jis jau atsiveka nuo penktos klasės pildė. Pardavinėjau. Iš kur tu gaudavai jūs? Iš turgų pizdavom taip, su draugeliu. Ir jo tėvų. Iš fabrikys yra mums... Ble, buvo vieną kartą pramušęs žiaurių, bet jau ten per žiaurios buvo, ten jau taip, bet tu net nepardavinėjo, nes ten jau taip žiaurių. Pizdatė, ten tokio didžio nuokrų storio, nuokrų kaip birka gera, ble. Raudonus tas? Taip, tas kaukolinės, taip pavadindavo. Dinamitai mes vadindavo. Ir ten, ir tas viršus, taip, nesu knato, ble, su to, kur, nu kas ten, nu kaip sierą jaučiu, taip, tas toksai, kur uždegama, žinai. A, jo, kaip degtukų, kaip būdavo tos mažos, kai degtukų, kaip į degtukų dėžutę, kur, taip, hujarį, nes jie parmėtai. Ir ten tokia milžiniška ir irgi toks viršui, taip, irgi tas šūdas, ir jį uždegi. Ir esmė, kad ten jisai padegdavo, tada pizdavo dūmas, žinai, ir tada, taip, sprogdavo jau padūmo, neužilgo. Ir mes, kur labai, taip, tą uždegdavom, kur apie tardą. Laukdavom, taip, kol baigsis ugnis, seniai, bet jau aš tai nelaukdavau, aš tai, nu, taip, man baisu, nes ten ranką, na, taip, iš karto be rankos liktum, taip, bet klasiokas vienas laukia, taip, kol baigsis tas, kol prasidės dūmas. Ne Jonas vardas buvo, ničiū. Ir tada mesdavo, taip, į upę, taip, kad vandenį ištaškytų, nes jeigu, taip, ugnis dega, tai užgesdavo, taip, jeigu jau dūmas prasideda, tai jau pofas prok, bet kokiu atveju. Bet irgi toks pavojinga laikyti kitų. Ten seniai nesąmonės. Bet taip mano vienas, taip, žuką taip palaikė mano draugelis, vienas pamenu per naujakas praktinom, buvo langas, taip pusiau išdaužtas langas, žinai, ir mes norėjom antram aukštą, ir mes norėjom paimti, ir ten buvo tokia, jobnu, tai šiaip vis nesąmoninga situacija, langas pusiau išdaužtas ir už jo sieną. Taip, aš kaip realiai, nu taip kažkaičių buvo kažkai remontai ir anksčiau buvo kambarys, o po to padarė, nu, sandėliuką, žinai. Ir mes turėjom už to lango užmesti, kad tą sieną, ne. Išspragdinti sieną, ne. Išspragdinti tą sieną, žinai. Ir jisai taip žuką laukė, taip, kol baigsis spalvos, ne, žukai spalvos būdo. Ir jis laukė, kol baigsis spalvos ir taip ten buvo be spalvų žuką. Tiesiog rankų ištaškė žuką. Bet stipriai. Nieko neatsitiko, taip, nu, nutirbo, toks, a, blėt, mes visi peršikom žiauriai pizda, bet po to viskas normaliai. Man paprasta bombioškai. Bet čia man kvailiausi dalykai, pavyzdžiui, užsimuš su Britva kokią motociklų, po to, blėt, nusprogdint ranką su bombioškai, tokiam, žinai. Su Britva dar, taip, nu, taip, ne, bet, greitai, žinai, bet tokiom, žinai, kur, taip, jau per daug ekstremaliom sąlygom kažką savo pasidaryti, žinai, taip, kur, nu, blėt. Su Britva ten, jeigu, ne, jeigu ten ne dėl to... Bet, sen, tu pats ekstremalius sportus sportuoji, taip. Nu, bet tai ne, kur ne rizikuoji gyvybė. Nu, sen, tu visur rizikuoji, tu gali veik parke nusileisi, kai jau, taip, ar liks, ar neįgaliu. Nu, dar nėra buvo Lietuvoje. Nu, bet mažesnė rizika. Nu, žiūri, mažesnė procentalį. Nu, bet ne užsuką. Aš nekalbu apie tos vairuotojus, bet Britvų, kurie vairuoja, tiesiog normaliai, atsakingai. Bet tikrai yra tokių begalvių, kurie rizikuoja specialiai, yra adrenalino dženkiai, kur jau maksų kelias sąlygas, kaip ir to tik klasiokai, kad laiko to bombioškai. Nu, tai laiko tam, kad kuo daugiau to adrenalino pajus, žinai, kad pabūt kietesnių kažkokioje terpėje, kas, nu, čia yra viskas absurdas, nes tu dėl kažkokio trumpalaikio malonumo, žinai, jo, bet visi savo tokius padaro. Taip, kažkas gerime toks būdavo, taip, žinai, ten daug išgerti. Aš jaučiu taip būdavo, kad gerdavo, žinai, taip, man ten daug pakelių, taip, žinai, galiu daug išgerti, alaus, galiu dugnuot alų, žinai, tokius dalykus darydavo. Huz, net kodėl irgi. Dugnuot alų smagu, blė. Bet kas kam čia, parengi? Čia tikrai kietas gali būti, čia kad numirsi, blė, ir visi paplos. Buvo protingas vienas klasiokas, vienas tikrai smart bičias. Nuo pat pradžių, taip, jau buvo, žinai, brandesnis negu visi. Ir mes, taip, buvom cigarečių ten prisipirkę, ir ten, čia 12 klasė, jau visi pilamečiai buvom. Ir o gal net ne visi, bet, taip, paimdavom ten, blėt, 5 cigaretės, žinai, ir taip, ir vienu metu įtraukė, taip, žiūri mus, toks galo, taip, atrinkti, sako, va, dėl to ar nuo 18 ir galima rūkyti. Debilai, taip, žinai, taip, kažkaip įstrigo man tie žodžiai, taip pat. Blėt, irgi esu moros pausosi, pirštų po cigarės įdėjęs. Simfonija, pisa man. Blėt, bet mes tom bambioškai, mes turėdavom bambioškai barygą šulį. Kuris šalia šulės gyvenavo ir visokiausių turėdavo ir ateidavo visą laiką, nu, mūsų laksydavo, parnešdavo visiems. Iš tokios morozų klasės buvo, ten buvo tokia viena morozų klasė, 8 A, man ros. Ble, kur atrodo, kad ten iš kalėjimo visi paleisi, ką tik yra, ten tokia gauja rimta. Ble, bet dažniausiai A būdavo geras, taip, būdavo pagal raidės, taip, eidavo iki link blogumo, taip. Bref, ten jau visai. Ja, nebūdavo taip pasisrendavo, ne? Nu, kažkaip nesureitinguo daug. Ne, bet čia dauguma daugiausiai random būdavo, jo. Kokias to raidės buvo, atsiminis savo raidės? Blet, atsimenu, buvo yra, ir po to buvau nuo 9 S tiesiog buvo sustiprinta klasė, aš ten patekau į tą.
Stiprus vyrai buvo, kas? Kariai geriau mokės. Čia kur šūlį mokės, bet dar ir apsauga šūlės yra. Bet aš atėjau, dvi pareigybės. Aš atėjau dar nesimokęs į tą S klasę, nes ten buvo visus, kas iki devintos mokės toj šūlėje, tipo, jos perkelė į tą S klasę stipresnę, geresnius mokinius, o aš atėjau tik į tą šūlę, kai jau atsirado S klasę ir tiesiog mane ten paskyrė į tą klasę. Tai. Bet gerai, buvo gera, smagi klasė, labai. Bre, aš buvau T. Ir F, varos. Tai, blėti, kas šiandien? Teatro klasė. Ai, teatro. Taip, būtų simeninko, ne, kažkai. Nu, būdo, dacho, mano šuliai būdo teatro klasė, kur dar privalomas tris pamokas teatro turėdom ir dvi šokių, taip, per savaitę. Šokdavai? Blėti, einant, kai nešokdavau, na, aš dirbinėdavau aš ten, blėti, jo, aš ten, sungų mokytojų būdo, blėti, su manim, taip, nes aš ten beleką darydavau, tik nešokdavau, taip. Nes mes tai rinkomės ten šokiai arba kūnsė. Aha. Buvo dešimtoji. Pasirinkimas toks. Ne, man ir kuncė būdavo dar papildomai. Ir kuncė, ne. Nes mes tai rinkomės, aš tik šiaip paėmiau kuncę, paėmiau ten to šokus daug kas, je. Dabar, blėti, kabina mergas labyruose, na. Tai va, tai ir sakydavo, paėmiau, blėti, vyresni ten, žinai, kai taip, aš ten sakydavo, ką čia šokus pasirinko, taip, blėti, ten salėj, žinai, sportą. Sako, seniai, dabar tiek mergų pisukui pasirinkau, taip. Šalioj, dešimtoj klasė. Jo, dešimtoj klasė, bičias, galvoja, nu, okei, okay, blė. Kuro čia alfa vyro huinegas, okei, blė. Sukinė. Oi, blė, šiaip žiaurus dalykai Europoje vyksta. Dabar, blė, ta premjera man nepašaut Slovakų. Jo, matydavai. Nu. Aš visiškai ne. Kaip tu daro, ką jis daro, blėt? Dėlėjau, tu prašau, rimto projekto čia dirbi, gal mes šiandien sužinosim, blėt? Tai nepaėjau, dėlėjau. Bet šis naujienos laukia didelis, blėt. Paleisim raketą, lietuviai lečia raketą į kosmosą. Jeigu tu nematai, kad Slovakų premjera paštavė, blėt. Tiesiog 70 metų kažkoks poetas Slovakų taip pašovė premjerą. O tas premjeras taip yra tokių prorusiškų, kaip ir vengrų pažiūrų, žinai. Bet tasai, čia kur naujai išrinktas, bet tas, kuris pašovė, irgi siemo su kažkokia prorusiška taip, nu. Organizacija, ten kui pareiškia, kas vyksta. Tiesiog pribėgo ir pupu suleidė. Tri šuvai, vos nemirė jisai. Dar neaišku. Tai sunkios, bet stabilios būklės. Dabar vis dar sunkios būklės. Bet blėt, kas nukada bus negar buvo toks atemtingas? Seniai Europos Sąjungos valstybei. Nu. Čia dar, žinai, jeigu ten kur nors pašaukau, tai va tam pačiam. Tai to ir surigau, kad blėt, aš neatsimenu, kada būtų buvo Europos Sąjungos, per mano, kiek aš gyvas esu, kad būtų toks realiai rimtus parimtas pasikesinimas tipo, į politiką. Čia, blėt, atitikmo būtų, kad Erlickas Šimonytę nušautų. Blėt, jo, tai karo čia rimta. Nu, bet tik kas, seniai 7 metų kažkiek, sako, kodėl man jį nušauti. Dėl politinių pažiūrių nesutikau aš jo. Ir jos sūnaus man ten klausė, taip, ar jis tai sako, ar ten buvo, kai koks taip, atžvilgių to premjero. Kokie ten nepavadė, Fiko? Ne? Ficos. Tai kokie jo atžvilgių buvo, tai va, sako, na, aš pasakysiu tik tiek, jis už jį nebalsavo. Jo, ar dabar, bet ten, nu, blėt. Bet žinai, kas man tai yra vis laik baisu, tokie va šūdai, tipo, kad kaip gniužtė, žinai, kaip sniego gniužtė. Ai, kad dabar toksai, va, kažkas, tuos visus tokius, va, radikalus kažkas įjaudrina, ja. Ir svaika draugelis man gerai pasako, sako, vis laik atsitinka tokie dalykai, galvoja, blėt, kažkada ir pas mus jau bus. Kažkas, taip, žinai, kažkas atsitiks, žinai. Tai jo, irgi yra toksai momentas. Blem, įdomu, bet mūsų tokių žiūrį radikalių politikų dabar net nėra. Nu, tai dabar tų Vaitkų visuogiai. Bet jis kaip klaunas atrodo, supranti. Bet tas ir veikia, blėt. Tas ir veikia, nes tau atrodo kaip klaunas, o kažkam tai daro taip įspūdį, blėt. 104 tūkstančiai žmonių balsavo senį, čia pizda yra, ne. Čia kur, čia tiek sekėjų, nu, mažai kas turi, blėt. Taip, realiai, Lietuvoje. Blė, aš jau daug. Tik 104 štukos. David su Mirsiukų kabriku pulapino, aš mačiau, kad atėta video. Na, tai buvo senin ir ką tu, blėt, jau su tais akinukais dar. Blėt, simfonija, blėt, pasileidęs į debatus, jei nuo, blėt, išsikna. Jo, tai, karo, čia Fit savo bandė nušaut ir vyko dar prancūzijai, karo, čia žiauriausias operacijai išgelbimo. Parašyk YouTube'us reportažus YouTube, nes tikrai bus nematęs. Gata pingi miser, literaliai čia buvo. Po gerliam gyvenime aš negaliu. Bet įdavai, na, tu per daug dirbi, tu nežinai, kad premjeras Slovako kurva nušovė. Šitą savaitę iš jūsų net nejungiau nei tik toko nieko. Parkai turgui, Klaipėda, blė, 107 štukų, blė. Rašyk Friends. Visas tokia pūrė, blė, štai. Kaip ten buvo parašyt? Inmate Escort. Ir paspaus, pažiūrėk, ar rašyt.
A transport van in France. Looks like something out of a movie. A video shows armed men ambushing a convoy carrying a suspected drug lord. Two officers were killed and three others wounded. Now there's a nationwide search for the killers and the men they helped to escape. Charlie Daggett has the story. Grainy footage shows a small SUV ram head-on into the lead prison van. Behind it, a second prison van meant to be an escort. Masked, heavily armed gunmen emerged. Automatic weapons After a hail of gunfire, the attackers grabbed the fugitive, thought to be the man seen here in the white sneakers. A suspected international drug boss known as The Fly. The Fly. Real name, 30-year-old Mohamed Amra, who'd only been convicted of aggravated robbery. Ты ухо, кажется, с фокин запасанием Мохаммед Амра. Давай. Шли на месте, где тебя лодочка, блядь. Мохаммед Амра, давай, блядь. Bet seniai pagalvok, ant kiek turi būti big mafukas, kad tave taip, blėt, gelbėtų. Ant kiek tau pohų turi būti? Sakė, kad čia prancūzijos policija yra labai sunerimus, tipo, pareigūnai vos nemaištavo, nes, tipo, kaip jie patys žina, meksonifikacija vyksta, meksonifikacija, blėt, vyksta gaujų. Belgijoje, Prancūzijoje. Kodėl Meks? Kad tipo kaip Meksikos karteliai, kad karteliai. Jo, kad jos tipo taip stipriai ginkluojasi, kročia, ir kad tampa karteliais, na. Stipriom struktūrom, kročia, kur vyksta ginkluotė gera, vyksta suplanuotai, viskas taktiškai, tipo, kur kelia lygį aukštą, tipo, ir pareigūnai, kročia, bijot pradėjo, yra, tipo, žinai, nes, nu, šalis didelė, tai tam yra regionas, jau taip, tu galės kortus pasigaut, nu, nevažiuosi visą laiką, blėt, su 100 karių armija, tipo, žinai. Tai taip pasigautų šaudo, pis, dingsą, taip. Žiaurų, visai gerai, kad pas mus nėra ringos, tiems mafukamas, blėt. Nu. Nepristumdys tų draksų, blėt. 3 milijonai žmonių. Bet tai senin čia pizda. Čia net jeigu visi, na, pistų amfano, nelabai, tipo, pyragai būti čia, žinai. Ir esmė tame, kad, žinai, nu, aš kaip ir mačiau per tą The Hit, čia filmą dabar nesinžiūrėjau. The Hit geras. Jo, čia kino teatrė, žiūrėjom, tipo, Eurohirodė, blėt, žiūrį patiko. Tai... Nu ten taip ir yra, žinai, jeigu jie būtų šiaip išlaisinę tą bičą, tipo, tai dar visai kitaip, tipo, lygmo yra nuskaltimo, bet kai ateini dar pareigūnus du nužudai ir kitus stipriai sužydė, čia tampa iš karto jau, tipo, nuo aukšto labai lygio nuskaltimo. Ne, tai sen ten tos jau, kur sulaiko, jie supranta, kad jie bet kokią atveju, tipo, nematys, tipo, nieko be kalėjimo. Ne, ar jie nužudys tą policininką, ar ne? Nu jau, iš tiek pridirbė per gyvenimą. Ne, ten jau, jiems ten prikabin, žinai, čia. Bet kosmosas, blėt, kad taip, ateina iškart blasting, tipo, šaudo, ne kažką sako, iškart tiesiog žudo, tipo, bum, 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 tipo. Mūsų paskutinis buvo daktaras Bulgarijai, supakotas. Ai, ten, kur su ir normaliai su aru, su šovės. Irgi ten atsikė įdomiai kažkaip. Bet yra, buvo ten tų misijų, aš esu matęs, kur ten per 5 skirtingas vietas, ten visą kažkokį irgi gaują sulaiko, nesat matę Lietuvoje? O jo, tai ten mano, kur tenais mano vieną mašiną, vienas būtas dar kažkas. Ja, yra. Šeimos draugas ten mano. Aš iš vidaus mačiau. ne, aš esu pasi namuose, buvo Klaipėdoj. Tipo, Sergejus Bėglikas, man rodos, taip yra. Keista, kad Marko nepačiu po kartą. Prie tą pačią prikabinti. Parašyk į Google, Sergejus Bėglikas, aš atvičiau. Net pavardė, kaip Bėglio, na. Parašyk, Sergejus Bėglikas. Aš pasivaikysi, kur čia svečius važiuodavau pastovį ir būdau mažiau nustebęs, nes namuose liftą turėjo, tipo. Pirma, nuo savo namė liftą turėjo, nes, tipo, vežimėlį. Kaip Algis Ramanauskas. Jo. Ai, šitas tai žinau aš, blėt. Tai jisai buvo, kur čia Marbėjai vadovavo 500 milijonų vertės. Jo, aš tą pamenu, aš skaičiau šitas, taip, straipsnis, taip. Vas dabar sėdi? Nežinau tiksliai. Follow nu dukrą Instagram'e, reik paklausti. Je, prie negalio. Labas. Sėdė tavo tėvas? Ne, blė, gal vardą vėjos už pipį. Gal nereikia. Susiek, čia straipsnį tėviešį, tai pofį galim kalbėti, bet... Gerai, davai, sakėm, pažiūrim, davai Europolą. Reikia atnaujant žinias. Ne, bet tas bairis, kur sakė, kad penkiose vietose darė, ten irgi buvo įdomi, nes ten, kiek atsimenu, buvo kažkaip, kad telefoną turi, buvo susikūrę patys savo, tipo, mafiozai. Grinai savo telefonu. Tinklą. Tinklą, tai jo. O pasirodo, kad visą tą tinklą vis dėlto galų galiai sukūrė policija, infiltravusis, tipo, per tas gaujas, tipo, ir jis ten gilis metus viską skaitė ir vienu metu įtino. Ne, ten parašyk Most Wanted ten kažkaip. The Europol Most Wanted. Ja. Albanija.
O, nauji. Bet žiūrėk. O, nauji. Kaip Tinderis. Dar jis po 5 mėnesių. O, nauji yra. Bet nėra lietuvių topė, bišiek. Ble, lietuvių visimi. 3 vokiečiai. Bet čia rytis ant ledė, tiesiog. Žiūrėk, Latvijos yra. Eik, na, gėda Lietuvai. Pizda. Paspausiu, Latvijos. 7-9 kempiai. Net, kai mergom tokie patinka senį pizda čia. Yra stengiamas. Čia lietuviškas tas, tipo, kur iš kalėjimo bėglių, blėt, Scottfieldas. Aidas? Ne, ne Scottfieldas. Panašus į Scottfieldą. Bobly. Ką aš tos galėjo padaryti? Lap, lap. Nebendžiau riskanų rameną. O ką? O ką? Per skanų. Ne, ne, escape from prison. Ne, ne, skanų rameną. Ne, dar nuėk biškai ant Latvijo. Ką Latvijos padarė, aš nepamačiau. Ongoing investigation. O tik viena fotka yra. Bet dangerous, dangerous šitas, žiūrėk, dangerous. Spaudžiu šoną. Čia labai, ne, čia fotkas, ja. Jo. Jankevičius, kurų. Jankevičius. Marijas Jankevičius. Banglas, jis banglas. Čia atrodo, kad sako video, senas legendinis Latvių video, koks nors video galvoj, blėti, dės. Žinai, dėl ko jį gaudo Europolas? Nu. Nes kirpyklą pradėjo. Jau čia kirpėjų užsakymą darbę. Palatvėj, draugeliai piso, taip pofotkai. Dar yra fotka? Da, paskui jie ketvirtą. Ai, nu, davai, pilietė, einam. Blebit, geras, geras. Čia mergom tokia patinga. Skofildas, ne. Davai, einam šitą. Ką šitas, blėt, galėjo padaryti? Gildas yra. Blėt, austras, ne? Austras. Jo, austras. Ką padarės? Narkotikai. Trafficking drugs. Tai jau čia mergavom prie kevą, ne? Pažiūrim, toliau daugiau fotkių. Daugiau fotkių yra. Čia tėvukų, tėvukas. Kas čia, malda, taip. Prei. Čia tas... Ei, kas jums yra? Ai, tiesiog, kai slapas, žiūrčių negali. Jo, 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 jo. Jo, jo, mėginas. Ar čia kaip... Ne, čia gal ta, kur padaro, kaip dabar gali atrodyti. Sakai. Jo, jo, gali būti, žino. Nes ne... Ai, jo, jo, akivaizdžiai, jo. Davai, einam pas ramena. Danas, bet žiūrėk, jisai pakai šypsą, žinai, taip. Ne, Jackie Chanas. Man, aš tai manau, galėtų jo nebeieškoti, man jis neatrodo. Bet jis escape from prison, taip, bet nu, tai įdomu, kaip jis pabėgo. Davai, pažiūrėk, yra dar, tai dar yra. Čia toks greitai. Jis atrodo, kad iš opimo tiesiog greitai. Naktį pratus, nes... Aš su toks tie didžiai, tikrai buvo esu opimo. Ir vardas toks, kad galėtų taip apisti, po kad gros, taip apie, būt. Jo, Stephen Manko. Didžiai Stephen. Čia, va čia jis taip pabėgo iš karai. Davai, dar žiūrim. Įdomu, man patinka. Ar nebėra taip? O, moteris yra, žiūrim. Davai, žiūrim. Bliavai, kak... Vienas skonio, vienas tokie. Slovakės, jo, tikrai, visi man, my type, ne. Attempted murder. Nu. Draugautum, jeigu žinotum, kad gali tave nužudyti. Man tai nėra problema. Man nėra. Aš liberalus esu. Tai normaliai, hatos turi indus susiplauk, nieks nebandys nužudyti, blėt, be būs. Grįžk laiko nuo moblė. Kiam du metai ramžius, grinai, va toks man. Grįžk laiko nuo moblė, tvarbūk tvarkingas, nieks nežudys. Jis nesifotkins aš. Aš šį tavęs ieškau. Pavadėjau. Ne tik Europos, tu esi. Gerai, einam toliau. Nėra daugiau fotkių? Ne, buvo. Marko Eben. O, čia tavo. Čia Marke. Čia tavo alandiška versija. Ką padarė? Drugs. 7 metams. Trafficking drugs. Nu, tai tikrai tavo, blė. Jie atsigavęs. McGregoras, po. Kas tau yra, blė, čia? Tai piskis šią naktį, jeigu sergi. Visi uždraksas. Nu, tai jo, kai dabar šių laikų nuskirtimai, šių laikų babkės, blėt. O čia kažkas čekas, blėt. Mhm. Toks tai galėtų... Blėkštas irgi gerai. Jė. Yra fotkai daugiau? Ne. Andrei, Kara. Ką padarės? Draksai irgi draks. Trafficking. Irgi 13 metų. Daugiau netgi rašo biškai. Bet jie ten čia tiesiog po teismų pabėgė jaučio, ne? Kažkaip. Dangerous, žiūrėk, taip, šitas va, dangerous, taip. Jo, ja, pažiūrėjom, dangerous. Bet Lenkas, Zylė. Kamil Žyla. Žyla. Murder. Tram 6 metai. Grievous body injury. Mhm. Kas čia, va, čia būna daugiau informacijos kažkas, ne? Jo, čia yra rimtai. Jo, bet čia va, Lenkio ir Vyko nuskatymą. Futbolas teitį. Jo. Paskatyk, va.
Tai Dovis galima skaityti, jisgi matė. Davai. Davai, Markai, neužtok. Gerai, gerai. In Krakow, Poland, in the vicinity of the football stadium, acting with the direct intention of depriving a person of life, sneaked into a parked BMW car in which victim was in the driver's seat, and after opening the driver's side door, he stabbed the person repeatedly with a knife in the area of the head, neck, chest, and upper limbs, as well as pressed neck with his hands, which caused injuries in the form of stab wounds in total amount about 50. Tai 50 kartus susmogė arba subadė. Tikrai, kad dangerous. Neveltui šitą ženkliuką uždirbo. Dangerous, dangerous. Gerai. Bet davai, toks... dar paskutinį pažiūrėjom. Dar vienas dangerous. Malta, blėt. Šitas tai atrodo dangerous, blėt. Piktas šitas atrodo. Bet aš šiaip tai atrodo dibirginį išsimiegojęs, kaip 5 rytų reikia. Čia vyktis kaip pakeliu. Jo, čia balikos, kai atsikeldai. Pažiūrėjau daugiau fotkių. Išsiriškinęs tada. Trapecija kokia, tu durinas. Kobra. Bet ūgis jaučiau, kur nėra parašyta. Metras šiam jaučiu. Blama, prieituose buvo parašyta, aš čia ne. Libyan. Nes jis tam pamoinama, matuotis ūgį. Victim was about murder. 2.15 nusikaltės. Aš žiūrėkis, merga nužudė, va jam tai pizda zonai būtų. A ne? Tik išsikai, jeigu ten prieš moteris nusikaltimus padarai, prie vartautų ir visą laiką, tai net kenčia, sakė kalėjimą. Ble, maldės vyrai, panetkas normalios. Maldės vyrai. Paik, kad gal tiesiog rodo daugiau visą išdėstymą, kad rasim tiesiog šiaip kokį įdomesnį rožą, nes taip vieną kainam, žinai, o paik apačiu. Davai, jo, teisingai. Žiūrėk, senį, davai tą estą, jau kažkaip IT nusikaltelis, ble. Šiuk, va. Michiel Vėskus. Irgi, Draksus, tu, ble, palibavom per intiką, na. Yra daugiau, nėra daugiau fotkių, ne? Ne. Ble, bet su kokiom dioptrium akiniai, pažiūrėk, kaip jam pripuštyti. MDMA. Bet žiūrėk, senį, 20, blėt. Fail to attend the court. Publishet 23 metais publishino, taip, kad jie ieško. Tiek metų slapsto žmonės, taip, ne? Blėt, jaučiu, kur naš Ispanijoje, kur gyvena gyvenimą. Čilinas, aukščiai. Arba gali užverstas jisai. Davai, dar bendrą tą, nu, eik, da. Ja. Lietuvius randa bent vieną. Tikrai, jo, jo, turi būti lietuvis. Taip, va. Home. Kipras, blėt. Blėt, vartu visu. Dariūna. Ką, dariukas gerai. Metras 8. Kiem 4 metai. Kodėl metras 8? Ai, čia vat, jo, jo. Yra daugiau, davai, daugiau fotkyčių. Takas tikrai bus. Senus fotkas matos, blėmo. Va, dabar čia... Senia. Aš turgu, gal... kai mes turgu filmuojam, kus 8 sukius esu matęs. Šitam irgi ir slapstytis. Jo, šitam lengva slapstytis, senis, tipo dipinis lietuvis. O kas pažiūrėka, pačiai parašyta? Darius was sentenced to serve 11 years of imprisonment for drug smuggling. A huge amount of cannabis from Germany per Lenkiją į Lietuvą. Gaik, tu čia, už niek. Už niek. Dabar jau ir Vokietijoje legalu. Dabar nesėdėtų jau viskas. Nu, davai, dar vieną lietuvių ir viskas, ja. Einam tą kažką, kitką, blėt, kaip įdomu. Jo, jo, bet žiaugiu įdomu. Ai, bet tu aš atsimenam, tą foko atsimenu aš. Kokį? Jo, dar, žiūrėk, ir tas apačioj buvo. Šitą irgi. Ui, tu šitą tai žinokite jungs. Da, švedė, ne? Oi. Jo, bet irgi žiūrėjom jam, man rodos, ne? Jo, mes Tanė. Šitą gerą, na. Tram vienas metas mano amžiaus, bet dar. Vencio fotkinį. Aš ją rasiu, na. Aš ją rasiu. Aš ją pakeisiu. Interpolas neranda, aš rasiu. Ką padarė? The... Pinigų plovimas. Money laundering. Transporting large quantities of narcotics. Va, man smart nusikaltimus daro, ja, ja. Žudo kažką kaip gyvulys, taip, ne normalu. Tai verslininkai, blėt. Bet kai esi gražus, tai tave pradeda teisinti. Jo, skatai, kaip tu esi padaręs. Čia tiesa, ne. Lešim žiauru, iš tikrųjų, gerai šitą dalyką. Nu. Virginijus Šeškus pocho. Ir Renaldą irgi žiūrėjom kažką, pamenės. O, jo, esi kenys Renaldas. Žiūrėk, dar šitą, irgi buvo. O, dar po tą lietuvis mačiau. Jo, jo. Ei, tu mano skonio, grinai. Tavo čia, jo, čia. Ne. Bet štai, kad draugai, iš filmų, kur buvo tas superherojas, ne superherojas. Ne, ką, paro fotikų, daugiau fotikų. Pasakysi, ar tavo skonio?
Plaukų spalva, tai nebloga visai ką. Tavo, grinai, plaukų spalva. Dažau plaukus pirmadienį vėl. Grįšiu podcastą, dažytis plaukais, įspėjai, neišsigaskit. Čia šis už nieką. 15 mėnesių. No. Blet, nu, prisiduokit. Praeitais metais, tiesiog, va, liepa, taip, kai mes taip, Nidoj pasirodymus darėme. Kitur pasirodymus darėme. Yeah. Ne, nedarė ne pasirodymo teisme, blėt. Ir žalia, jūs spalva pati rečiausia, taip, pasaulyje. Smiliai bent jau. Tiesiog faktais kalbu. Davai, bicių, pažiūrim. Bicius, Remigijus, blėt. Jeigu žiūri podcastą, iš to parašyk, kur esi. Parašyk, kur esi. Atsiūs fotkę, kur esi. Per telegramą, davai, Markit Doksą telegramą. Draksai, patrobinės medžiagos. Bicius. 12, šitas tai 12, gal čia jau rimta. Bicius, blėt. Yeah. Tikrai kažkas iš mūsų žiūrovų žino bent vieną iš tų lietuvių. Tai manau. Bus komentaruose taip. Parašykite. Atsargiai. Bus komentaruose atsargiai. Bitis Remigijus, nu. Dabar jau čia kažkas galins, mus žinai, susikurs anketas jau. Bitis Remigijus. Bitis pasakė, ar jis gali girdį, blėt, išžinį podcastą. Atsisiūdė mano viso tipo failų ryšulį. Galite galime eit pažiūrėti, ką mes jau sėdėm prie to telefono, prie to kompo. Tai nežinau, čia iš Mockis čatų savo draugelio surinkau, yra šiaip vidosų, pavyzdžiui, jokingų. Paspaus pirmą, tiesiog pirmą video paspaus, tai reikia. Žiūrėk, šitas moras bus. Ai, stabdy. Ai, čia man jau čia prižinės rodo. Ką? Ką večia? Pagrindinis tikslas yra... Kiek dar kurva rodys mumis per tą žinias, na? Ne, čia buvo baris, jau šiek. Pasakai šitą. Jo, tiesiog padarė vieną dingimą, karočią, ir jeigu tik būdos apie COVID, apie kažką, tipo, apie restoranus, reportažas, visą laiką tą patį rodys. Ten su tuo Mykulu. Mykulu, išniausiu, jau, pilni žandai, tipo, jo. Ir seni, kas antrą dieną per žinias, bet mane, kur sukas, sukas to liukus, jau pažinai. Mūsų, ta vėl to alaus rankų, bakalų rankų įrodo, bet jau alkoholikas. Kad solum rankų, taip pat. Gerai, girk į tą video. Gle, mes net nepasakėm, ką mes čia darom. Na, ką čia? Stabdy, gerai, duos kontekstą. Atrodo, kad tiesiog įsijungiam video. Tiesiog žiūrėm video. Ne, tiesiog aš praėjau į čiatą su vienu draugeliu ir paieškojau. Mes sugalvojom rubriką tokią, kad darysim kartu nuo karto, va šiandien Markas. Pasimsim, kur yra View Media and Files Messengerį, pasimsim kokią nors savo draugą, vieną iš draugų, tai kartais Markas, kartais aš, kartais Dovis, ir žiūrėsim, ką esam vieną, atrinkę, pažiūrėsim ten video fotkių, ką esam vieni kitiems siuntę ir papasakosim kontekstus, tai va, Markas jau padarė tą su žiniom, ir dabar žiūrėsim. Bet pas ne, beig susitį draugelį šiatą ištrinti yra, bet su Moskė, trinių gal jis 2.20. Vis tiek rasi kažką. Tai žodžiu, čia aš vaikystėj dariau reportažą. Lėtas mėgstinis senį pizdano, nešiodomės. Visi kažkodėl buvo madingi vieną. Senį, čia atrodo kaip vidurinčių. Čia atrodo kaip kažkoks. Kas čia po kairę efidžį, blėt? Čia iš kromtauno. Nes tie tokie tai buvo centrinių mėgstinį, blėt. Aš pats turėjau panašų vieną kartą. Po apačią arba marškinukai, arba tai buvo moikonas. Taip, toks susigalas. Žiūrėjo, laikardukas, Naiko raudonas, atsiminu, kai jau su švieselė, tipo, tai Naiko sportinė. Buvo, paspaudė ir jo, po kairę mano brolis, jos kaip pas Madonna hatai buvo iš tokių. Ne, nustoj, meloti. Keeps on line. Gerai, Mark, viskas. Žodžiu, čia darėm. Bus teismas išsiaiškinti. Čia darėm reportantą apie kažkas, tipo, dariau kažkai reportantą, tipo, projektą apie kupirinių sunkumą, tipo, kad pardienuką labai sunkės. Per sunkės kuprinės. Jo, ir aš kokie mesu jės žurnalisto personažė, čia maksimaliam, čia klausykis, kažkas sakysi, čia atsuk nuo pradžio. Atsuko. Ne, klausykis, jau. Tas batus skirtų skeitinti. Taigi, ką reiškia skeitinti? Tai koks yra lietuviškas terminas? Važinėti riedlį. Taigi, parodykite mums. Jūs dar nešiojate, taipogi sunkiai riedlentė priskabinės prie sopų pilnes. Ką reiškia skaitinti? Lietuviškas terminas. Ką šiaip kūro grįnato man? Taigi, ką reiškia skaitinti? Tai koks yra lietuviškas terminas? Važinėti riedlentė. Taigi, parodykite mums. Jūs dar nešiojate, taipogi sunkiai riedlentė priskabinės prie sopų pilnes. Ar kai grįžtė namo, jums skauda stubra? Ir į antrą dalis, antrą iškarpą. Čia palėštą, iš ilės galėjai tiesiog. Plečia draugelis, kur čia iš galerijos plyšėsi. Tempiam draugelį namo ir kažkas padarė tiesiog. Plečiai, tas įsmatės. Atrodo, kad pašaltas, na, išėjo. Tiesiog toks girtas buvo, kad yra čia. Ten reikėjo čvelį. Gerai, einam toliau.
Lečia, atrodo, kad aš šniūrą pisu žuoju įrokročio. Sen aš mamui nusinčiau, mano mama man paskambino šaukto manęs pradėjo. Sako, blek, jokau, čia ne aš, tipo. O čia ne tu? Ne. Eik, tu, bet taip atrodo. Bet realiai pisa. Nu, tipo, ne, aš nepagalvočiau, kad čia tu, tipo, jeigu, ne, jeigu šiaip aš pamatysiu šitą fatkę, bet dabar tai... Kai... Bet panarsu, ne? Nes aš galvoju, kad tipo, čia bus esmė, kad tipo, čia tu, bet tu čia ne šniūrą pisi, o kažką kitą darai. Jo, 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 aš ir galvoju, kad čia tu, bet kažką kitą darai. Ne, bet žiūri, mane panašus tikrai, kažkokia nesąmonė. Aš kaip pamačiau, biškį pradėjau galvoti, kad aš esu šniūras. Draugas vairą laiko. Sakvieną fotkį. Belai palaikyk, belai palaikyk. Primės mums taip prigauti, bet... Bet svarbiausiai. Į turgų pisi. Svarbiausiai kryželis yra ant veidrodėlio, tai viskas saugiai vyksta, Maks. Ja, jo, grinai, rožečių pakabintas, bet... Ir vandarbaumus, ar reikia? Wow, bet, nu davai, žiūrim, kad čia... Ne, čia apie mane ir Viktorą kažką parašė, labai geras komentaras. Nors ir duchai, bet komik ir akim. Čia jis sakė, prasmiškai persidrasimo. Ok, fierino, fierino, man tinga toks komentaras. Šiaip tu negali sakyti, kad pamelavo per daug, blėt. Ne, čia tiesa. Nors ir duchai, bet komik ir aktoriai labai geras. Labai geras komentaras, patiko. Blėt, šitą geriausią fotkę lėsus man yra sukurta. Dar išpisa dar, tipo. O tiesiog, važiūrėjau, priartink, masos priartink, ne? Ne, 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 bet gerai, čia nenufleginsiu štokį, čia vos matosi. Nufleginsiu, nufleginsiu, gerai. Ne, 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 nebezumim, palik taip, taip nenufleginsiu. Ne. Dėl garsų flegina, dėl tokių smūsimų nelabai. Cimimis pornuchą, mamikėlė, flegina. Jo, už pornuchą nenufleginu. Nu, bet su tokia, jis šypsos, Alesi, jis realiai šypsos maloniai, tipo. Gerai, bet jis tiek per ilgai nelaiko, tas fatkas daro, davė, blėti. Čia daugelis parašė žinutę, tiesiog. Kur, davai, paskaitysiu. Gerai, paskaitysiu. Kur, gerai, skaitysiu. Davai, aš pamandysiu, nes aš neskaitęs, vis įdomu mano interpretacija. Kur man nešiau čia orderį į kažkokią namo backyardą, kažkokią žertą, tik turėjau palipti ant pakilos prie jos namo laukinių durų, o jie ten nepasibarstė nei druskas, nei sniegas ir grynas ledas ant tos pakilos, tai kur važiauriai pisaus ant žemės, susitrenkiau su binkauliu baisiai, gulėjau ant ledo, pelkiai už šiknos susiemęs, galvau, kai išlysta padla, pisius tokią pavų perką. Begrinai, čia... Mano taip, paustas, ja, ja. Vienu prisėdimu, taip, žinai, išpylė šitą žinutę. Žia, gulėdamas, senis tokie bapų. Čia jau yra, kai jūs gaunat maistą, kur ir jūs jums šypsos, bet jūs uždavo durys, blėt. Žinutė, pizda. Pysi taip palai, sakė, bapų per galvą. Reiks reelsą padaryti. Kur yra tokia, brat, yra realybė gyvenimo. Jo, davai. Kurva, pasibarstykit, nahui, tos kurva savo keliukus, blėt, jeigu chatas nusiperka, nu. Čiortai, nahui. Dabar vasara, bet ros žiemą, va, tuoj, ros kruokės vasara. Da. Čia aš rimkenzui bumbulą įpisu, na, yra. Išsirėmink, sakė. Man sakė, kurva, bambamas, kaip tu atei pasitreniruoti. Aš sakė, aš noriu bambamą, taip, rimkenzą pakrauti. Nesakiu, kad noriu pakrausti, jau noriu bent vieną smūgį praleisti. Ir va, praleidau, na, kaktą. Ką, žiai, jisai, va, į kaktą, realiai, tiesiai į kaktą, na. Vykti su pirštinytam. Ja. Tai paleisk, jis manęs tą video, paleisk. Dar vienas rimkentų, pažiūrėk, YouTube yra. Tai pala, ten trumpa, pažiūrim gal kitus. Tai ne, tai kontekstas, tai kodėl, vėliau, nesvarbu, mes turim laiko dabar. Kad žmonės suprasu tiesiog, kad taip nesidėtų. Geras, tai aš jį matęs esu. Jo, ten greit, minutę kokią. Dar vienas rimkentų. Reklamos pradžiai pažiūrėsiu. Baldai vienas taškas jau. Ne, po 19 sekundžių. Na, hui, davai, ne. Ai, gerai, pohui, man. Kur iš čia? Pradžioj. Ai, pradžioj, ką turbūt matėt rimkentų Šilos ginčą, kuris buvo išspręstas bokso ringe. Tačiau jūs turbūt nežinot, kad mūsų podcast'o Markas taip pat buvo susiginčę su rimkentų. Tačiau tas ginčas vyko SMS žinutėmis, todėl niekas to ginčio nežinojo. Bet mes turim šiandien progą išspręsti šitą ginčą mūsų podcast'o studijoje. Taigi, vienam kampe turime Marką, kitam kampe turime rimkentų. Bus du raundai po vieną minutę, taisyklės bahūrų, zoninės.
Ir tegul, ir dar, reikia nepamiršti paminėti, kad laimėtojas laimės fantazijos.lt remėjų prizą. Ten remaičiukas, paskui atnešiu. Na ir ką, vyrai nieko nelaukia, tai įėjimų muzikų galit pradėti. Zai, Balmarkai buvo geresnė, fakai, kai nerodė kontekstą. Gerai. Užteks. Ne, tai jau gali jau blogai, čia mūsų mes visvaro. Ne, jokinga, buvo, kad patoriktas šio interviu jėmė dar tuomet, kai jis man buksuojas, tipo, žinai. Gerai, kitas apačioj. Čia aš vėl duho yra, pažiūrėk, mano 18 gimšė, žiūrėk, nidai, tipo, žiūrėk, kaseko rūkau su raudonu, su rožiniu šampanu. 18, bydai čia? Arba, ne, 17. Leseniu tokią fotkytę šovęs. Atrodo, kad ką tik NBA laimėjau, na. Atrodo, kad titulą, žinai, kurio kopijos fotį, kur jis sėdi su titulu, blėt, ir su šampės bonkė. Tai šiek kas jėkiuką, o, žiūrėk, baudžiu. Sėmės, blėt, vaikišo šampano. Pažiūrėk, žukosnės, seniai, kokį, eik, tu, na. Žukosnės, tai nebuvo, tas laikais. Jo. Įdomu, blėt, kaip ta audimė gyvena. Blėt, šiai buvo laikai, kitas mersas žmonės buvo, na, nuliovas mersas, taip. O šitas va. Dar kur rodojai, ten pačio yra padėtos bankas prieš zooming. Iš. Energetinis dinamitas. Jo, blėt. Kažkas to. Blėt, tu gerai atpažįsti energetinius, žiūriu, ką. Na, blėt, žinau, kaip atrodo. Na, davai, kur toliau. Žydom toliau. Ai, čia, blėt, išjungi šitą, čia yra vardas pavardė. Nes žmonės neturi pauzės mygtų. Jo, sen, čia viskas dabar tikrai ne. Jau viskas, jau paleidom, jau galim visim pažiūrėti. Na, gerai, po. Ne, ne. Ne, ne. Ištrinsiu. Jo, Alma, ištrinsiu, ne, bet palaišia, gerai, po, tik norėjau. Čia Rosborkės geras buvo pagavęs, kur stori, žiūrėjau, du dėdukai mušaisi. Bet normaliai pasislėpė, tipo, pažiūrėjau. Na, čia ne tavo storis. Ne, ne, kažkino, jūs užpažįstam. Ačiū, ne tu surim kenzą. Ką? Ne tu surim kenzą. Ja, čia labai, labai panašu, iš tikrųjų. Bet taip gerai malas jie pasislėpė. Ja, ja, ja. Ir gerų praleidimą. Ne, labai, ble. Nu, pataikė. Paguldė. Šitas geras, bet Ivanausas gytis, žiūrėk, kokius cringe live momentas, žiūrėk. Vos, vos, tu taip nustabiai atrodai. Taip nustabiai atrodai ir aš to irgi pavydžiu tavo grožio ir tavo talento. Va ir pasišnekėjom. Aš labai pasilgau tavęs kine. Tai ne kine, tai Kaune susitikom. Ai, kinas, Kaunas. Žodžiu, žaismas. Ai, lieki Kaune? Lieku, kur man dėtis. Moksi viešbutį? Klausyk, labai norėčiau susidaužti bent per balkoną. Tai... Kol mergino čia viską? Palauk, aš tarp, kai pasakys. Jytis, bet pamiršau, kad filmuojame šį dalį. Žiūrėk, klausyk, labai aš norėčiau pagalbėti su tėmą. Gerai, keliamės į tą viešbutį. Tenai saulės kliošas. Paskambit man. Nu, bet per balkoną, klausyk, labai norėčiau. Žiūrėk, ir supratau, blėt. Pasinės vėl čia, man rodos, bus iš kuprinių mano. Pradame projektą, ar žinai, kiek sveria tavo kuprinės? Aš... Na, aš taip netrasku. ...vykas nusprendėme pasverti penktokį kuprinės. Nesigirdinau. Ketvirtis, nu, ką mani pasarūtų. Bet glėdėl, pažiūrėjau, ką aš įprimėjau savo postą savo tokio. Sveiki. Pradame projektą, ar žinai, kiek sveria tavo kuprinės? Aš nevalau. Tai ten, tu pablėt, kur vedėjų, tu blėt, visų gyvenimo būdų laidų, kur galvas, va taip, pisa, taip, kur ir šiandieną tiksime, žinoma, komiko Marko Žukausko namuose, kuris papasakos apie savo karjerą. Ja, aš iš tokių vat ir mokinau trenį visą laiką. Taip atrodo, iš to video. Tai va, blėčiai. Nu, blėčiai, geras, sakyčiau, tipo, patikas įdomios, geri. Gausi pizdui, seniai, už tą mergos patikas, tai gausi pizdui nuo visų, blėčiai. Kodėl? Nes, tipo, blėčiai, tu galėjai nesakyti, aš, tipo, nepatišėminu, kam tai pasakai? Nu, nes nu, netrodo normaliai. Tai tiesiog galėsit sakyti, kad jėkingas kampas, blėt, ne, kad bet šeimin. Nu, bet aš nežinau, čia kampas, blėt, ar taip kaip atrodo, iš tikrųjų, nu, tipo. Na, ja, bet pahoj. Ne, cancelins čia niekas. Nu, prie ko cancelins? Tai ne cancelins, neįmanoma, na, cancelins. Man, kad neįmanoma, nu, cancelins. Tiesiog, nu, keistai atrodo, bet ką man daryt? Keistai, keistai, iš tikrųjų, keistai atrodo. Nu, ir tipo, nu, blėt. Ir Benai irgi keistai atrodo, bet jis nenori sakyti. Man tai keistai, aš pasakiau, blėt, keistai, kaip. Bet, pavyzdžiui, man tas keistai ir patinka, taip, čia mano yra taipas, man patinka keistai, man nepatinka, taip, kai paprastai būna. Kokį keisčiausią dalyką esi, pavyzdžiui, pastebėjęs pas paną per kokį pasimą, nėra įstrigiai galvo, pavyzdžiui? Usus, na. Blėt, kalbant apie žinį. Kurva jis tu viešinė vokis pripotkinęs, panu, pizdai. Čia tas bairis, žinai, taip, kai vintis atvejs, kai galima moterį veidą spjaut, žinai, kada yra? Kai dega jos usai, nu.
Va, blė, pala. Baikit, nemanau. Tu esu rasi vienas bičios, blėt, atsinti laišką mūgį vakarą. Apie ką, apie ūsus? Apie transą kažkokį. Sunshine, lollipops and rainbow. Nežinau, kurį e-mailą toj palas surasi. Prašau labai. Jaučiu, visi rašo, kad geras podcastas, tai nebesikartosiu. Bišiai klausimas Markui į temą. Tavo istorija, kai sesės pinigus išleidė ir jie pasiėmės, turėjai vežti namo į Karlę. Važiavai su 24 autobusu. Jei ne, tai praskypink šitą. Okay. Tai važiavau pradžiui su kažkokiu iki universiteto stotelės, o po to jau lipau į 24, bet mane pagavo kontrolę dar prieš 24. Nes 24 autikas nebebūdo kontrolės nieką, nes ten tipo, nuo universiteto stotelės į Karlį jau kaip jis, ten nebebūna kontrolės. Tai mane pagavo toj universiteto stotelį. Taip, taip. Bandė prigauti ir čia naktį pisant protą. Žodžiu. Taip, išsivartė. Šiaip tikrai nejaugi situacija skamba, plėdžiukam žiūrėjau. Davai. Istorija prasideda prieš 4-5 metus, kai draugelį per atostogas ne vasarą išvažiavome atostogų į Italiją. Mažas miestelis šalia Napolio. Nusileidus lėktuvui su nuomoto mašinė išvykome iki nurotos vietos. Pakeliai nuomininkas vis klausinėdavo, kad atvyksim ir prie kiekvienos žinutės siūsdavo širdėlės. Galvojau, šiaip gerą nuotaiką žmogui. Draugelis prašė sustot pakeliui pašikti ir pasirinkti sneksų, bet norėjau kuo greičiau atvykti vietą ir paklausiu, ar pakentės iki chatos. Sakė, pizdu važiuoju, bet visą kelią piso protą. Klasika. Klasika yra kaip bahūro, klasika kentėti ir pis protą. Daug linksmiau negu nuėti pašikti. Čia yra lietuvio dalena, kentėti ir pis protą, sakna. Po valandėlės kelią atvykome į vietą prie mūsų mini buto kotedžo, prie kurio nieko nebuvo, atrodė, kai vapščiai negyvenama, buvo jau tamsu. O draugelis pradėjo tūpčiot ir realiai vos laikė šūdą. Supratau, kad geriau reikėjo sustot kažkur. Skambinau nuomininkui ir jis sako, galimai nepasukam nei tą kiemą. Po kelių minučių jau esam vietoj. Prie namo mus pasitinka aukšta lygi iš toli žiūrint moteris, bet iš arti atrodo lyg su vyrišku veidu. Mama Italija, bet... Panašiai kaip Končita atrodė. Buvom pavargę ir labai nekreipėm dėmesio. Pradėjom nešti iš mašinos daiktus, bet draugelis paėmės raktus pirmą šovį į tualetą. Tad asmuo man daiktus padėjo susinešti. Asmuo? Jis nežino, kaip jau vadinu. Jis tai dabar nenori nieko įžeis balansų. Asmuo? Ir toliau rašo vėl. Asmuo buvo malonus kaip žmogus. Kaip žmogus. Asmuo buvo malonus kaip žmogus. Kaip negali būti, kaip šuo malonus. Labą dieną, labą dieną. Kaip aš esu laukiu. Gerai, asmuo buvo malonus kaip žmogus. Tačiau labai keistai elgėsi ir negalėjau suprasti, ar tai vyras ar moteris. Prikolai prasideda dabar. Nešantai. Jeigu žvengiant, nereikėjo. Dabar prasideda. Žiūrėjau. Nešant daiktus mačiau, kad tam asmeniai belė koks tojakas buvo. Kaip net kirojo? Prašo, dėvėjo timpas. Reiktų, na. Tam asmeniai stojakas. Tai jau nebesmočia. Jau kaip ir išsiaiškia. Ne, nesmočia, kaip identifikuoja savo epochą. Supratau, kad čia transas ir pasidarė dar labiau keista. Pizdu sunešė visus daiktus ir girdžiu draugus. Pizdu. Ir girdžiu draugelį šaukia, kad nėra popierus. Sakau, palauk, tuo išeisęs transas kažką sugalvosi. Ne, palauk, tu išėjus tas transas, kažką sugalvosim, su stojaku stovi dabar pats anas čia. Asmo sako, is everything okay? Paper. Nes draugelis kažkodėl baisiai pramušė, kaip vadinau į transų. Gal dėl nuovargio. Žvengt pradėjote? Jo, draugelis. Na. Kažkodėl pradėjo žengti padėjau į transų klauselėse, gal dėl nuovargio. Gal dėl to, kad pasi, kad bičios, kur atrodo, kaip moteris su stojaku stovi iš durų dabar. Jo. Ir neduodo tau tulkinę podėlį. Kol tu neturi košinę nusivalyti. Bet stacija visai jokinga. Ja, čia dėl nuovargio jau čia. Blėt. Situacija, kad draugelis bėra kaip žengia tolėti, o asmuo nesupranta, dėl ko man jau pradėjo užpysti. Kodėl asmuo tiesiog neišeina. Ir tada transas pakeitė sveido mimiką ir į piktą nueina ir tualeto, iki tualeto ir jėga bando atidaryti duris, jos užrakintos. Draugelis toliau žvengia, nieko nesako, aš toliau sakau, everything is okay, don't mind about his laugh. Tada asmo pradeda šnekėti itališkai ir garsiai kažką rėkti, bandant vapšė vos neišlauž duris.
tada nusiramina ir nieko nesakęs asmuo išeina. Vienu metu jau transumą pradėjęs vadinti, bet jau prasmenu vyko. Pradėjom abu iš streso juoktis, norėjos tiesiog pist miegot. Šik papirius nebuvo, niekur tai padavėjau akinių šluosti. Eik, tu man. Eik, nu kaip nepatogu. Čia geriausiai. Ir atgal po to bretį dėkliuką. Su akinių šluosti šiko valytis, ble. Čia gal kas geriausia. Pizda vakaras, ble. Transas su stojaku, ble. Ką tai leidžia? Pšiknu su palais, ble, su akiniu. Ir žvengia, ble, gulėdami nakos. Klikė. Akinių šluostė. Galvojom ir to rytį atsikėlus iškart valinsim iš čia. Bet čia dar ne viskas. Prieš užmėgant transas pradėjo skambinėt apie antrą nakties. Ir kai atsiliepdavau, numetinėdavo ragelį. Kurio galvoj kažkokį durkatą atvažiavo. Maybachas atrodo parašė laiškį. Maybachas. Ryte atsikėlę supratom, kas čia per huinę dedas ir išvažiavom, nes mokėjo raktą palikė durysi. Iš šito įvykio ir žvengti ir vėmt noris. Ir viskas? Viskas. Leidė, zek. Sumokėjo išvažiavom. Oi, blėt, geras laiškas, ačiū labai. Vienas geresnis šitas buvo. Sakluostė, blėt. Akiniu. Blėt, rimtas. Man tai su kažkaip lendorinis kažkaip problemų dėliau kaip ir nėra buvę. Su momu. Neprisimenu, kažkaip aš dabar kažkirelį kiek buvo Airbnb, pavyzdžiui, tai ten visą laiką net nematydavo aš jau beveik. Ne, nesutinkis. Visą laiką pasiėmė ten raktą iš spinelių. Zabišiai, labai man tas patinka, kad tai yra toks dalykas. Jo, už problem, kaip pro receptionus reikia ten bendrauti, pavyzdžiui, su darbuotojais viešbučio, kartais nesinori. Nu, viešbučio dar pohui, žinai. Nors Oslė tai linksma buvo. Ką? Oslė tai linksma buvo. Nu, Oslė smagiai jo ten mus priėmė, bet ten lietuviai buvo, žinai. Jo, atvarėme viešbutį, kur vien lietuviai dirba 95% lietuviai. Nu, atėdam pasitiko iš karto šautukai su taurelėm, visko čia ta. Duonas, ne. Ne. Žiauriai smagiai. Vle, jo rimtas blemo buvo tas. Ką tu davi vasarą? Dabar tu, ne vasarą, dabar varysi, tu sakau. O kas, blėt, giliau aš paklaustis, tai ne tu vienas daug išvaro iš aplinkos, man nahu, jis važiuot gegužę, taip iš Lietuvos, blėt. Kai gražiausias laikas, čia kai žygis. Dabar plus 25 visą gūžę, visą likusį mėnesį plus 25. Negeriau, taip, čia nepriekaištas šio klausimas, nes, pavyzdžiui, man atrodo, tai vasarį ten kova pizinis šiandien, taip pakiriau toks būna pasilgimas. To, jo, visą. Mes per vėlai už tiesiog užsiplanavom, žinai, per vėlai surašėm, nu, taip, reikia iš anksto. Bai, nors kažkam nuskrist kažką kitą. Noris nuskrist, pagulėt prie basiko, žinai, pagert, paėsti. Kur čia, į Kretą, ne? Jo. Kretas zebystant, taip, gerai. Tai va, man irgi, aš irgi nelabai suprantu, kas iš Lietuvos vasarą išvažinė, bet dabar pats tai padariau. Man tai, pavyzdžiui, gal netgi tas gegužės yra dar, net, nu, taip toks geras labai mėlo, nes ne per karštą, viskas, atsakau, žydį, vėl išprausiu. Bet prie jūros nenulėksi taip pat tokio oro. Nepasimaudysi, nu tu pasimaudysi. Normalų žmonės pasimaudysi. Aš žiemą maudos. Nu, bet jo, suprantu, taip, suprantama. Aišku, kad bus ten kitaip jau, Graikijoje tai bus gerai. Bet man tai labiau gal net, nu, patai, aš gal net, man nėra tos maudinės toks, kad būtų labai svarbu, žinai. Taip, okay. Man pohoj, taip. Iššokį, neiššokį, žinai. Nu, man, tipo, šiaip mane jarizina, tipo, sūri jūra šilta, tipo. Pavyzdžiui, Tailandė arba kažkuo vasarą, kai važiuoju tos Graikiją, taip pat lempa man visiškai nesąmonė. Net gyvina, išlipi odo, blėt, aptrupinėjais nuo tos odos, būtų nereikia kažko gėlo vandens, kad nusiprausyti. Aš tos, blėt, jau baseinu žmogu. Man net ir po Baltijos jūros nepatinka būti nesiprausus, taip, man patinka, taip, jeigu tu išsimaudo jūroje, taip, kad būtų dušas, man, aš, pavyzdžiui, šitą pasigestu lietuviškam pajūrį. Bet kodėl nėra niekur, taip, nei vieno dušo. Yra kai kuriuose prie gelbėjimo stočių, jo mažai yra, bet ir ten daugiau. Turėtų, manau, kad būtų daugiau, manau, kad čia irgi. Čia nėra brangus dalykas. Atvesti šlangą. Ypač Lietuvoje, kito vandens mums netrūksta, žinai, taip, mes turim jo. Ir tiesiog atvesti šlangą ir padaryti va, kažkiek dušų, kad žmonės įsiprausti, žinai. Ir, jo, nu, reikėtų. Kažkaip skatinti reiktų gal tą higienos kultūrą, biškai, nes... Nes nuo tos jūros yra, toks ir nuo Baltijos jūros. Tai nuo Baltijos jūros, tai mėšlina tiesiog, taip. Jo, mėšlina, tai toks dūmų kvapas. Labai užtaršta, taip, yra, taip, ir šiaip nešvari jūra, žinai. Bet ne kažkaip užtiršta yra po karo labai tapo užtiršta, ne? Ir po karo jo ir mažas susiekimas su vandenynu, dėl bet to nepasikalauja. Bet ir daug vyksta pramonės ten. Jo. Tai ten, jo, gaila šiaip iš tikrųjų, bet vis tiek mylim tą jūrą. Vis tiek smagu yra padumaryti tą pajūrį.
Myžam šį kamblės. Man taip, kur, aš nesprendu, myžalai ir šūdai taip mažiausiai baisu jaučiu tą jūrą. Taip, taip, kažkas... Ne, bet šikas, gal mažai kas šikas. Vis tiek jūda. Nesu šikas jūra. Nesu šikas jūra. Nesu šikas jūra. Šikas jūra ir aš nesu tikrai. Taip, aš irgi nesu. Aš irgi nesu. Aš irgi nesu. Aš tikrai nesu. Šiaip pasakiau, bre, viską taip. Palik jūs ramybėj tą motiną. Negėjus tas mofitas, bre, niekas nebėgėš. Ne, ne, bet esmė, karo čia, kad... Bet įdomus jausmus turėtų būti. Šiaip, o šiaip esate vandens telkinys šykęs? Ne, nesu šykęs, bet turėtų būti įdomus. Tikrai turėtų būti įdomus. Kaip gimdyt va, ne, juk nebereikalo gimdo, tai šiek turėtų būti kažkaip geriau. Sakau, bet važiuoju, įsivaizduot, stovi tiesiog, šiaip atsistojas, nesu šykęs niekad, taip. Esi šykęs atsistojas. Kaip čia tai vadinama šykimu? Dėbent apsišykęs nesi niekad? Esu. Nu tai va, tai reiškia, esi šykęs atsistojas. Lemniu, aš esu gal pasinkęs 8 metų gal prisišykęs. Prisiminimas. Aš nelabai atsimu, bet man pudulis laik primena, nes buvo taip, kad mes stovyklai buvom. Ir aš buvau... Pras Madoną hatai sėdė. Ne, ne, čia kitas, čia kitas. Madonai pats, kaip Markis apsišyko. Blogiausiai istorija. Ir rodo, fuck, jis visą, daug jis komedijan. Back at home komedijan. Ne, ne, tipo... Man buvo 8 metai, buvom Žilvičio stovykloj. Ir pusvalis buvo, jis jau ten buvo beveik 16-17 metų pirmiausias, tipo, aš buvau 8 kažkur. Ir aš prisišikau, tipo, žaisdamas ir kažką, žinai. Ir, tipo, tad bėgau pas jį, tiesiog jis ten pribūrė, sėdė su mergom, taip toliau, ir aš atbėgau, ir, tipo, prisišikau, jis, tipo, tavo pusvalis. Ką? Tavo pusvalis. Jo, iš kur Jeigu apie tą patį kalbą mano klasioks buvo. Ne, ne, ne. Ai, ne? Ne, ne, jis gyvena Italijoje virš 10 metų. Okay. Bet jo, ir beje, man šitą plauti. Visą laiką man primena, dabar jau važiuoju Italiją aplankyti. Kiek jam buvo metų? Jam buvo 16, mano 18. Na, kuvar, blėt, kruo, paulį tokį už... Daugiau niekas. Visą laiką dabar, visą laiką dabar, kai pasinamuose būtų. Bičias net į Italiją išvarė, taip pat tik jis pamiršt. Ne, ne, legendinis yra šiaip su, pavyzdžiui, atikingų istorijų. Yra bomža padūrės, karo čia. Ne, ne, rajonai. Myžami kelias. Ne, ne, rajonai, sako, viskas gerai. Ne, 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 bet rajonai, nu ten tiesiog, vis pridėlas buvo. Tas bombas pats ten rovės ant jų. Ir ne nužudė ten jo, ten šiaip bakstelėjo taip iš peilio. Ir pabėgo ten, ne visi, žinai, rajonski buvo ten sportininko rajone Klaipėdai. Ne, aš kaip pabėgo sportininkose, ką nueis tiesiog. Ne, nužudė, bakstelė. Nes jo mama, mano, jo mama išvarė į Italiją gyvent, karočiu, kaip mano tėvo mirties, o tėvas į Ameriką, taip, ir jį paliko pas prosenelį gyvent. Nu, čia ta epinė, čia tipinė Morozų istorija, taip, užaugusi, žinai, taip, kur tėvai jo būdų išvarė į užsienį skirtingas vietas dirbti, net paliko su kemučiute arba babo rajone, jinai nesužiūrėjo, taip, ir tapo malet, malet kokį Morozų, taip, tokių dafiga žinau istorijų. Taip, pudrui panašiai, buvo, bet po to man pasėjo, mama, Italijos istorija dabar, taip, ofigenas bičas gerai. Tu, blė, Europolo vartysim, na. Ne, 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 dabar, nu, tai buvo tiesiog paauglystė, žinai, blogam rajone su blogai žmonėm. Taip, bus parašytis, taip, blėt. Kaip tam, blėt, stabbed homeless guy. Tai žodžiu, tai žodžiu, buvo bairį, karočiu, kad sėdėm, taip, mes, lėlumą atsijung, špipink vardą, to pudrulį mano. Gerai? Labai daug kartų. Ne, čia pradžiai, tai su Doviku kalbėjom apie klasiokas, tipo. Yeah. Vieną kartą pasakiau, manuosi. Ne, ne, to... Nu, bet dabar tu pasakė. Nu, tu nes tu sakėjai senį, kur aš 6 kartų. Nu, tai gerai, nu, išpipins. Visą tą gal iškirpti reikia, ble. Ne, ne, papasakai. Ne, ne, papipins. Žodžiu, ir tipo, tada jis kaip kažkas atvažiavo pas mus į Karlį namus, tipo, pačilina. Dvi dienas čilina pas mus Karlį, karoči, niekur nevaro, čilina, buvo su mumis, su šeima, kur šiaip retai kada bus, jis tai nori kažkur rajone būti, žinai, ten, tipo. Ir ta policija to žiūrėjo, tiesiog jis pas mus pasislėpsų galvojo, tipo, ir atvarė policija, sako, nėra jūsų, tipo, šito žmasmens. Tai jo, čia baseinė maudus. Policija, kur su plavkė, blėt, ten įpakoja. Ir tada buvo bairis, man nupiso ragelį, Morozai kažkokie, variau žiūrėt. Tipo, ir policija duoda, žinai, tipo, tą foto albumą rodo, makšotus, tipo, gal atpažinys. Vartau, vartau, o, žiūri, pusbolis, ne. Su mamą tokie pažiūrėjom, okei, toliau vės. Tipo, jo, jo. Ir, blėt, buvo, pavyzdžiui, man apie žiūriausią istoriją yra, kad jisai buvo sodybui, šešiolikinis gal, nuvarė į tūsą, baisiai prigėrė glorijos brendžio, privalgė čipsų belė kiek ir išvarė su panikė, pasipys kažkokį. Ir ko čia, ten jie kapojo, taip, jinai buvo atsigulus ant nugaros, jisai viršui buvo daužė, ir taip užsisupasi, užmutino, kad apsivėmė. Ir apvėmė, tai panai veidas, tiesiog taip buvo. Bet čia tikrai turėt pavadinimą šitas dalykas, tikrai.
Šitas dalykas sėksė? Yeah. Kažkoks turi būti. Yeah, yeah, turi, nes tokie dalykai turi visi pavadinti. Ten Bostono piragą ir panašiai. jie turi pavadinimą ir šitas dalykas tikrai turėtų. Kaip Bibi su kiaušiais į burną įsikišo čainikas. Yra, šitai žinau. Šitai žiūrį gerai skam. Kurta girdėjau, bahūrai kalbant, ką per antrą pasimatymą, kai čainiką jau daro. Ir jis įstovi merga Trump pasimatymą. Bibi su kiaušiais į burną įsikišus. Bet žodžiu, tai buvo ir sakė, aš apvėmiu ją, atstojau, apsidėjau kelnes, išėjau pro duris ir 20 kilų, sakau, žiemą jau peškom namo, tiesiog niekam nesukdamas atgal, tipo, nei žingsnio, nei žodžiu, tiesiog dingau, tipo. Google'inio pavadinimo? Kaip Google'inio, blė, pasakyk čia, blė, irgi jokinga. During sex puking on woman name. Tad sak, aktorių vardus išmės, blė. Tai jo. Ir dar kokia šiaip pusbrėlio gera jepinė istorija, man tipo, būdo gera taktika, tai One LT laikais. Jis sutardavo, pavyzdžiui, su dviem, trijom panom sutikti vienu metu. Ir kiekvienai panai pasakydavo, kad būtų skirtingos stotelės to vietu. Ten vieną prie muzikinio klaipdų, pavyzdžiui, kitą prie Turgaus, trečią prie Vietrungės. Ir jis tiesiog su maršrutė pravažiuodavo. Išsirinkdavo. Išsirinkdavo, kur jo geriausia realybė atrodo. Nes ten seniau, žinai, saiki, laida kitas pasidarė savo. Nes tai, žinai, būtų seniau One LT laikys, tos mergos. Su savo autobusiuku. Prisidažiusios, ten blėt su blicu prie veidrodžio prisifotis. Nesuprasi, graži ar negraži. Jis sako, tai pravažiuodavo, kur čia vienu išsirinkdavo. Kitom nebedrašydavo. Geras pusruliukas tikrai blėma. Po to buvo kažką prisidirbęs galutinai, kad jo čia jie laukia 10 čigonų prie laipinės, jie panorėjo jį padurti, sudaužyti, ir tada paskambino tėvams, sako, ką čia man reikia važiuoti į užsienį kažkur gyventi, nes jie buvo prisivelnėjęs belikė. O dabar normalus žmogus. Vardu už pipsink, ne. Eimoto Bendžiaus geras draugas šiaip krepšininko. Ir šitą už pipsink. Ne, Bendžiaus ką. Kartu augo, bet Bendžiaus sakė, būdavo sportininkas gerėtis. Bendžiaus jo yra. Sakė, perskaitė knygą mano, atsiuntė. Jo, padovanojo. Maladės Bendžiaus. Geras, geras. Mm. Snaipioras, na, pizda, aš norėčiau toks kašioras būti. Būtum kaip Bendžiaus? Ne, kaip relikas, relikas, jo, relikas. Aš relikas. Aš relikas. Senė, tu vienas prie. Lema Šempalo, Panevėžys, Utena pas jūs grajus. Jo, šiandien ir Vulfs, ar ne? Ne, rytoj Vulfs. Ne, rytoj Vulfs. Tai jo, Lema Neptuniukas, kaip smagu grįžta. Kažkas užuomas gavyksta į seną Neptūną, tipo, labai smagu. Nu, blėt. Tipo, nu, kad... Ne, nu, kad jau kapuoju, kad jau buvo tokiam, jau, ne, nu, kad tragedija, o dabar bent jau kažkokie vyksta dalykai, tipo. Nu, bent jau jaučias, kad yra kažkai galimybė išeiti. Nu, bet šitai labai tisai, tubelės iš tikrųjų, žinai. Nu, jo, tubelės. Pridėjo. Aišku, nu, kai... Ir bovoras daug pridėjo. Aišku, blėdėjau, ką aš jau podcastą pradėjom daryti. Ne, po. Ką žinau, gerai. Ačiū, ačiū. Ką aš noriu pasakyti, ačiū, šitiems, ačiū. Šitiems, ačiū, ne? Ne, šiaip, Delightas tikrai naujas skonis. Stovėjai skaniai geras granatų energetinio skoniukas. Čia Bencija. Žiai, įsipilsa. Įsipilsa. Ką, tai gal biškai man... Man patinka biškai kaip prasibėsda. Man tas kaip būna... Agliarušiai biškai nuėtų jo. Labai gazuotas. Jau užsidėjo žiedangtelis. Mano senelis pizdavo, taip, šaukštuką, blė. Taip, pisa lausis. Gal šaltuvai ir šaukštuką. O to nesuprasdavau. O kam? Neveikia. Iš ačiū būna dedoti. Psichologiškai. Psichologiškai. Jo, tai širdingas ačiū Delightui tikrai. Ar į baidarės, ar kažkur į rautripą kokį įsimest. Gero gerimuko šalto atsigerti. Norit alaus skonio, norit jaunystės skonio. Šitas tai epinis yra su granatais. Jo. Ir energetinius. Bet toks geras miksiukas iš tikrųjų. Jo, gerai padarytas, tikrai labai. Kita esmė yra tokia. Vasara mūsų su Benu laukia nemažai renginių, jau yra biškai aiškios datos, tai galiu pasakyti, birželio 23 dieną galite jau bukintis Nidoj chatą, varyti švesti joninių, kas neturit giminėje jonų arba neturit sodybų, kur varyti švest. Tai Nidoj mes su Benu kalbinsim ne ką kitą, o Giedrių Savicką. Šiaurė bus epik, šiaip lauk labai. Kai aš vakar, kai man parašė, kad gali jisai, aš bet pašau, toks bum, net batelį kitą, kad daviau realiai senį. Aš jau prigalvojęs esu jam žaidimu, tą pasakysiu, tipo vieną jau turiu žaidimą savo esu. Gerai, gerai, tai viskas tvarkoja. Jo, tai bus žiauri geras vakaras, tada su Katleriu, penktadienį, bilietus dėsiu diskrečiunę. Jau, kito. Kita penktadienį. Jo. Nu tai jo, dabar šiais... Pirmadienį šiais. Jo, pirmadienį. Tai penktadienį irgi bus rimta, nieks nefilmuosim, tipo, tai tikrai prižiūrėsim. Nefilmuojamas renginys su Mantu Katleriu Vilnius, vasaros terasa. Bilietų beig nebėra, realiai ne. Gali nebe būti, iš tikrųjų, jau kaip jo, gali nebūt, bet gal dar ir kažkiek bus. Priklauso nuo to, ar mes dabar juos dar paprominsim, tai ar ne, bet... Ir nieko, ir bus šiaip visą vasarą, Nidui šeštadienį tikrai bus renginiai, mūsų Benui bus stand-upai, bus smagi vasarėlė, aludarių šventi irgi planuojamės jų išėjimą. Taip, čia Klaipėdoj. Bus Liepos 20. Jo, Liepos 20. Busim Klaipėdoj, bus aludarių šventi ir mes tenais pasakom. Kalbinsim svečią, dabar dar derinam svečią, bet irgi bus fainas geras vardas, tai tikrai nenuvilsim.
Tai žodžiu, tikrai laukia smagi, darbinga vasarėlė. Tiek aš, tiek Benas ir komandiruoti būsim savo dienom kažkuriam, ten turėtų jo, būti smagus renginys. Tai, pasižiūrėkit, nes ten rausas komandiruotas, tai iš vis, blėt. Kaip sakė Bartuševičius, taip pat 92 ir primena amerikiečių drimtimą. Raustas, tai rosteris. Nu jo, rosteris. Raustas, vėlikus. Rosteris. Na, jie pasiginčiat. Rosteris. Mano. Jo, tai vasarėlė laukia epinė, visi biletai stand-upai renginiai, kurie jau yra paleisti biletai, bus įkelti į description, kurie dar nepaleisti, tai paleisim vėliau. Ir labai ačiū jums, kad vis dar esu su mumis. Šiaip realiai kemė, čia tu podcastų beliko, Benas išvažiuoju. Realiai iki to stogėlių kažkokių minimalių liko du epizodai. Po be šito, dar du epizodai. Nu, tai jau greitai. Bet vėlgi, nu, čia bus to turinio. Bus. Turgus bus, taip pat, kažkur važiuosim tikrai. Tikrai, kai tu būsi, jaučiu Nidai, aš prilieksiu, varysim į Dituos sodus. Dituos turgų, bet paprekiaut patys gal galvoj reikia. Ai, nu, planuojam ir patys paprekiauti, jo. Nes mano mama varė, uždirbo 300 eurų dabar, nes visokio barachlo prisėmė. Kuris vis mažina. Iš pradžių buvo 500, yeah. Po to 4, dabar 3 jau. Nes deklaruoti reikia. Ja. Ja. Jo, tiek žinių. Visiems gero laiko, geros vasaros. Orai pagaliau prasidėjo geri. Tai jeigu varote gamtą, pagriebkite dilaitą atsigaivinimai. Ir visiems gero ir laiko. Ir būkit normalus, blė. Ką, pabaigai, gal paleidžiam kažką? Ką paleisim? Gal paleisim. Bet kur Paulius tingės, mes net neužsimenam žiūrėti. Ai, tingsiai, blėt. Davai, kruočiai, pabaigai, pabandau, kruočiai. Tai, nu viskas, kokį vaizdą. Jo, ne. Tai skambutį, reip, nu. Lavickai. Ai, bet nepasakėm nekart, kur Paulius tingės ir to, kad nužudėm, ne. Paulius tingės. Dar kartą, tu mane sutrukdai atostogų metu. Aš tave vaimu, blėt. Kur tu dingęs, blėt? Pakesi, nėra antrą kartą, blėt, išėlės. Nu, biški dingęs. Kaip atostogos, pisai mergą kokią jau? Ką sakai? Pisai mergą jau kokią? Oi, čia senis, kiekvieną vieną. Ne, pisana. Kurame sustojimo čia, eik. Lipa ir lipa, na. Kada grįši, blė? Šeštadienį naktį. Tai rytoj. Tai rytoj, tai jau būsi kitam podcast'e, ne? Nežinau. Ką tu nebenori, blė? Kurios? Žinai, kas buvo, senį buvo, pizda, čia buvo antra diena, kai čia būnu. Prieina toks bičiukas. Sako, tu Paulius, ne? Sako, jo, pizda, žiūriu visus podcast'us. Sako, tai hiparikai sumokėjo algą, kad išvažiavai. Taip ir buvo, blė. Taip ir buvo, blė. Bet žinok, tarp kitko, tai taip ir yra. Bet tai kur atšartas, mokėjom babkas ir dingai, mes dėl to dar nenorėjom mokėti, blė. Nu, dar į priekį. Realiai po pavėdimo, blė. Tu kaip alkašas esi, kuriams mokeris nebeteina į darbą. Aš vėlį taip su vestuvim darau po avanso, nakui, nebekė. Gerai, Pauliukai, laukiam, mes tai grįžtant čia podcast uždarėm skambučių tau. Davai. Davai. Atostogauk. Nice. Nice.